Klausyk, kokios dažniausiai tavo pretenzijos yra, heiterių? Pavyzdžiui, yra tokių heiterių, kurie rašo nesąmonį, žinai, nučistų neadekvačiai, aš įsijungiu jų fotkę ir pažiūriu, ir žinok, aš dabar ant tiek jau galiu atsidaręs nuotrauką suprast charakterį žmogaus. Vaikam matyt prie Maksimos širinantis, supranti, narkotą ir kuris visai namatriptis daro, čia normalu. Ta dūra sportuoja pusę metų ir eina į bikinį. Ar tau nepu... Reiktų ir tu dalyvau, ko tu pyksti? Šiuo man, žinai, nukerta, galvau, vokas, tai, nu, ta prasme, man, sėdi ir komentuoja, oi, būčiau aš biberis, nu, tai tu nesi biberis, apie jį šneki, va dėl to jis yra biberis, nes apie jį šnek. Oi, baisu, kaip baisu, nu, tai tu išėjai į gazdį, vadybininkė tu, aš būčiau atvaręs iš kiek su p***, ta prasme, va, už tokius žodžius aš būčiau atvažiavęs tikrai su p***, žostki. Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Parodyti tai, ką aš išmokau, kad kiekvienas iš jūsų gali bet ką pasiekti. Tu turi eini per gyvenimą, taip ir turi žiūri, va. Čia nėra galimybė. Čia ne, o čia tą apgavo, čia tą atleido, o čia krizė ateina, čia krizė ateina. O aš programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Blogiausiai, ką galit padaryti, tai nueiti į verslas nuo nulio seminarą, kuriame pasakoja, ko reikia, kad turėtum sėkmingą verslą. Tai yra pats blogiausias dalykas, ką galit padaryti, nes jūs pradėsit kišti idėjas, kurios visiškai nesusiję su darymu ir rezultato gavimu. Gali būti, kad man patiks. Pala, kur skubi? Prieš žiūrint video, visą reikia kažką paimti užsikast. Atsisiųsk Volt programėlę, įvesk nuolaidos kodą ZIZAS, pirmam užsakymu draugužiui, gausi 6 eurus, ne už ką. 6 eurai, nuolaidos kodas ZIZAS. Mes visą prieš pat žiūrint kažkokį tai video, pastovi išsisakom kažkokį tai maistą, pasiėjom kažkų gėrimų ir tą tik tai žiūrim. Op, žiūrėkit, kas čia man atskrido? Tiesiogiai iš Meksikos. Seišėlių, kažkokia tai žuvis. Restoranų belė kiek, jūsų mėgiamiausiai, jūsų nekenčiamiausiai. Visi, žinokit, restoranai ten, 6 eurai, pirmam jūsų užsakymui. Jeigu turite jau paskirą, susikurkit po galais naują, 6 eurai visada yra gerai. O čia yra burgeris su krevetėm. Su jautina, su krevetėm ir dar žuvis. Daug, daug restoranų. Voltas, nuorodą, kaip visą aprašymę, draugai. Nuodos kodas ZIZAS. Varom. Bet klausyk, valosi stoties rajonas. Nu, stoties valosi, bet dar stotyje yra. Nors, žinai, kai ten man būdavo ten 15 metų, tai tu, nu, tu ta prasme, žinai, kad į stotį varysi paliubomų mūšius, nu, 100%. 100%. Dabar eini naktį, žinai, ten... Eina Hebra staty su telefonu šviečiašnai. Bet kas atsitiko? Dabar prasme, jos pasodino, jie išmirė. Ne, pasodino, tiesiog, nu, kultūra keičiasi. Ne, tai aišku, dalis išmirė, ta narkomanija, supranti, tie, kur buvo pradžioj prasitorčini, tai tu dar toksai, žinai, esi bolimeni, nu, dar krūtas. Nu, pasitorčink, tai 2-3 metus, 4-5, nu, ta prasme, to krūtumo viskas nebeliek. Taip. Ir šiaip žmonės nebebijo, žinai, nu, tu supranti, kad, nu, ką jis tau padarys. Narkomanas? Nu. Nu, jisai nebent, žinai, su peiliu kokiu, ta prasme? Nu, su peiliu, bet, nu, tas peilis, nu, jo rankom tas peilis, jeigu normalus sportuojantis žmogus, nu, tikrai apsigins ir su peiliu. Nu, šautuvų neturim. Žinai, kaip Brazilijoje, tai jo, ten ateis to narkomanas ir sušaudys tave, žinai, o čia pas mus ką, jis ten peiliu geriausiu atveju. Ir tai dabar. Bet pas mus realiai, tai naujininkai turbūt ir teliko toksai vienas rajonas. Ne, blogiausias rajonas iki šiol yra Vileika. Ta prasme, ten, kiek žinau, keičiasi mažai, paneriai, irgi toks yra rajonas, kur dar galėtų, žinai, eidamas per kiemus susilaukti kažkokių klausimų. Stotis,
Viskas. Nu, principė, netyčia dar gali, žinai. Anksčiau, kai anksčiau, Sparta, kur loftas, žinai, dabar klubas, taigi ten iš vis, ten, tarsi, ten ta stotelė būdavo, kur visi narkotus perlipinė į pirmuką ir važiuoja į tabą. Va tenais būdavo. Ir buvo, mums atsidaro loftas, jolki, palki, kaip, ten, tam, nu, tipo, čia klubas bus, čia bus narkotus ant įėjimo, tiesiog, žinai, nu, tipo, žinai, vienas daužys jums telefonas ir nesimaišo, žinai, tuo metu, tipo, nu, žoska, žinai. Bet kažkaip, tai, kažkaip. Klausyk, kada taboras sutvarkys? Mes jau, tipo, varam? Mm. Ne. Tai reikia palaukti, reikia įjungti tvarkingą personažą. Kada taboras susitvarkys? Kada kažkas atidarys kitą tašką, kur tam tikri suinteresuoti asmenys, kurie yra valdžioje, gaus atkatą iš kitur daugiau? Gerai, tu čia paklausai, žinai, ar jau įrašinėjom. Nu, bet taip yra. Ta prasme, kažkas gaus šaibą, kur persikels va, ta struktūra, kur mokės kažkam tai pinigus, daugiau negu taboras, tai tada... Tada ir pasikeis. Tada ir pasikeis. Nors dabar jau keičiasi ir iš tikrųjų, nu, ta prasme, sulygint, kaip anksčiau buvo, ne, kad, tipo, pas mus naujienose buvo tokia pramoga pas hebra varyt daužyti narkotų. Tai nuvažiuoji pirmuko keliu, žinai, kirtimuose, sustoji, išlipi ir kur visi narkotus, jis tiesiog laukia mašiną, o narkotus, išlipi ir daužo. Dabar jau tos rauto tokio nėra, kur būdo... Nu, realiai, jeigu būtų Hollywoodo prodiuseriai žinojo apie tokią vietą, aš manau, kad Walking Dead visų, žinai, šitus filmus apie zombius nemokamai filmuotų toj vietoj. Tiesiog pastatai kamerą ir realiai ten visi lavoną eina, per 10 minučių neaišku, kiek ten jau praeina. Ten palibomu, žinai, būtų. O dabar tokių srautų nėra. Jie pasidalinį yra, nu, per miškus eina, per aplinkų į tą taborą, taip akivaizdžiau neina. Nes juos jau po biškį tikrai gaudo ir mano bičiuliai yra, kurie dirba ten jau neviešo saugumo, ten jau policijos greito reagavimo barai, kurie kartais varo tenais darytų kratų visų ir taip toliau. Jo, sako, jie jau eina per mišką, taip toliau. Viskas labai atvirai daroma, bet vis tiek, jau šiek tiek slapstosi, ne taip kaip anksčiau tai buvo iš vis, nu, aš ne, tai nematai. Mums naujininkose vaikam matyt prie Maksimos širinantis, supranti, narkotą ir kuris visalina matricas daro, čia normalu, nu, tai prasme, viskas, okei, ne apie jai, o dar pažvengi žiežė, kad šitas dar, nu, tai buvo ant tiek natūralu. Čia prieš šiek metą, prieš 15, 20 turbūt. Ne, 20, man, matai, aš netoks jau senas esu, kaip atrodo. Tu 31. Man 30, vasara bus 31. Ir kaip man, nu jo, nu, visą vaikį, nu, nuo 9, realiai, nuo kokių 9, 4, 5 metų, iki kokių 2.8, 2.7, tai va taip būdavo. Todėl, kad pačioj pradžioj toj viso romantizavimo, visų reivų, šudeivų ir to pradėjo hebra atėjo į Lietuvą narkotikai. Ir būtent mano tas amžius buvo apie 9-10 metų man buvo, mano brolis vyresnis buvo ir jo ta visa aplinka, nu, kur aš tipo, oi, vietukas, matams, darovai, jo vyresni, dabar ne, rajonis, mano, kokie faini. Ir visi pradėjo tūsin. Tūsindavo, nu, tu kai nežinai, ne, ir tau duoda, sako, nu, va, tu pagėrė, ne, kaip tavo ten tėvai kažkas daro, kaip ten giminės, geri, ir tu, nu, vienaip jautiesi. Ir vis tu ateina draugelis, tu sako, žiek, ar tu, happy pills, žinai, įsimetė, ir tau visai kiti pojūčiai, ir žiauriai faini pojūčiai, o kas sakė, kad čia blogai? Tu išblaivėjai ir tada tave tu torčina kitai. Tu tūsina, tu faina, tu ten kažką ir visas rajonas varo. Ir atsiranda toks heroinas. Kur, blemba, visi bahur irgi ten rūko, vėliau leidžiasi, tai normalu, nieks nesupranta, kaip tai yra blogai. Ir tu tai vaikas stebi, žinai, visą tai stebi, kaip jie degraduoja, ir vėliau žiūri pilnos pokampės špricų, visi zavisalina, tabarai, šudabarai, vagystės, taip toliau, ir taip, va, sakau, nuo kokių 96 ten iki 2000, 2005 nužiaurus buvo. Vėliau išmirė labai daug rajonė, žinai, kas ten gydytis išvažiavo, kas pasigydė, vėl kas emigravo, žinai, ir taip toliau. Ir tu narkotų pamažiai, ir aš matau tą didžiulę problemą, tu debilų, supranti, kurie, tipo, va, narkata yra, čia keiktis galima, ne? Taip. Tipo, žinai, narkata. Jiems čia prikolas, va, padul, čia, žinai, vniuchal, ten, tipo,
Ir aš, jebra, tai jūs suprantat, jūs matot, ką tai daro. Okei, pas man yra daug draugų, kurie išlipo iš to. O yra, kurie įdobė į tokį krito, kur mėgodavo rusį, metus mašinui gyveno ir taip toliau. Tada įsigydė ir normalus, sakyti, ir numerį. Ir jūs nematote, kokį jūs duobę einat. Tavars, jie nesuvokia. Tai ačiū Dievui, kad mes vaikai norėjom, kada buhalį normaliai ir norėjom nusipirti hieros. 14 metų vaikai, nes tai buvo madinga. Gerai, kad mes neturėjom iš kur gauto metu, žinai, ten kažkas paklausė ir kažkas ten iš vyresnių sako, ne, hebra, jeigu buhaiti, tai nieko, jokių narkotikų nevartokit, todėl, kad tai maišus ir tai yra blogai. Ir ačiū Dievui, mes, nu, tai, o tas va draugas, su kuriuo mes norėjom nusipirti, jis dabar yra narkomanas, nežinau, dar turbūt gyvas, nes prieš keletą metų buvau sutikęs, buvau išėjęs iš kalėjimo, ir jisai po kiek tai metų su savo pusbroliu paragavo. Ir jis yra narkota. Užsikabino. Jo, jeigu mes būtum, kitas draugas irgi, kuris net negerdavo, kur NBA pastovi žiūrėdavo kašius, mes tokie buvom, laus išgerdai rajone, o jo mama tokia gera buvo, nu, lepino į torčiukus, atnešui, tu biuryti torčiką, taip toliau, mes ten žaidžiam sėgą, kur pas mus nei vieną namuose nėra, nes nėra šaibo, žinai, o jam nupirk ir pasižaidžiam NBA, ten tą taiktų savo. O jis toksai išlepintas, bet net negerdavo, suprant, nu, alkoholio. Ir mes, čia tu nebuhai, šlohas, einam išgerti, išgeriam, mes, nu, davai, mes tai išmokysim gerti. Ir mano liūdėsiui taip išmokiau gerti, kad jisai pradėjo tūsint vėliau su tokiais, kur geria vyną, nu, tą, žinai, mikštose pakuotėse. Rašau. Jo, tą vyną ir tą hebrą buvo, nu, va čia irgi, supranti, Hebra, aš galvoju, okei, bičiukai, bet tie tokie menininkai buvo, teatre vaidino, žinai, rusų, čia, rusų dramos teatre, būtent ten buvo kažkas pamokas, moki babkės, eini vaidini, kaip mėgės, ir jie ten buvo. Galvoju, nu, alhašiai, bet nors menininkai. Dar prikolindom, kažką filmavom, kaip jie tipo visai narkotas vaidina. Ir vieną kartą jisai man, šnekam kažką apie herą, sakau, nu, čia yra, nu, žostkai, žinai. Nu, jie dien rasprobal tiemu. Nu, tam nėra ska, nu, probal. Nu, tai durnas, taip, žinai, ne, nu, jie tai prikolina, žinai, tai, nu, čia, normaliai, bet daugiau aš nenoriu. Sakau, atsargiai, užsikabinsi, nu, ne, praeina laikas, sutinku, ir tu, žinai, kaip, turi draugų narkomanų. Nu, turėjau, jo. Kurie, žinai, jis, nu, nematai, jis, blens, daro, man, nu, tai kaip, vytukas, aš irgi, va, mašiną pirksiu, va, man atvarė, va, šitą, ten žiūri, gerai, jo, jo, dirbu. Ir iš kartas balsas pasidarė tos pasakus tokius, supranti, aš toks. Klausau, galvoju, tipo jau, žinai, tu jau sėdi ant šito, vyzdžiai supranti tokie mikro, nu visio, nu ir žiūri, vėliau be dantų, vėliau ateina ryte skambina į duris, paskolink 2 litų, man čia reikia, darbas neišmoka, vėliau ant vaistų, vėliau iki tol, kol aš jam nekėliau ragelių ir nebeskambinu. Tavarsia, netidrinėjau durų ir visio. Ir vėliau kažkada jau jis pats jau prisipažino, nu ir iš visiškai geras žmogus, va, viso. Labai greitai. Ir viskas, ir viso. Dabar kažkada buvau sutikęs, tipo, lygtai metę, lygtai reabilituojasi, ten vaistus geria, nu, durkiasi, nu, tipo, kad kitą draugą sutikau, jis irgi kartu bendrausiu, nu, bet viskas, nu, viso, batai. Jam dabar kokie, nežinau, nu, 3-5, gal, ne, mažiau gal, 3-3 metais, ten keletą tik vyresnis už mane. Pats gyvenimas tik prasideda, abičiui viskas. Šiuo, nu ta prasme, nu viskas, nu kai viskas, negalima sakyti, žinai, vėliau dar žiūrės, jisai, žinai, video šitą ir galvos viskas. Tai mano kiti, sakau, nuo Rusio draugai atsikėlė, kurie Rusiuose gyveno ir jie susitvarkė gyvenimus. O čia, nu, bet čia, nu, įsivaizduok žiauri, nu, aš jau gailiuosi savo ten vaikį, nu, kaip gailiuosi, ta prasme, aš nesigailiu, kad ten tūsinomis viską, bet, pavyzdžiui, nuo 20 iki 30, aš labai daug įvairių projektų dariau, žiauriai daug, bet aš gailiuosi, kad kai kur aš tiesiog, galbūt man nereikėjo kai ko daryt, kur man, nu, netneša naudos kažkas prietinis, man pakaifu, bet aš tiesiog per daug kitiem galbūt padėjau, žinai, kartu su kitais kažką dariau per daug, ir man tiesiog biškį gaila laiko, nes kada tau, žinai, tas tricokas sustuksena, ir tu tada, tipo, sėdi ir galvoji, okei, ką aš padariau, nu, tą padariau, o kam aš tą dariau, o tai įsivaizduok, hebrai, kurie prasitorčino 10 metų, kaip jiem galvoju. Tikrai 10, o jeigu 30? Ne, tai jau 30 greičiausiai numiršta, jau 30 metų, arba turi žiaurių bedų su sveikatą.
Ten, nu, aš neįsivaizduoju, 30 metų širkę prasibadyti arba hieračių ir kad tu, tipo, dar gerai gyventum. Nežinau. Nebūna. Ne, nu, gal būna. Ta prasme, aš esu šitas ambasadorius tokio judėjimo ir varžybų, nu, net negaliu pasakyti varžybų bėgimo, bet ten yra toks judėjimas, ten su reabilitacijos centrais yra Alfa Run toks. Taip. Ir ten visi ten dirba, besireabilituojantys žmonės patys, visą virtuvę, tai yra buvusių narkomanų toks judėjimas, palaikymas visų tų vat, besireabilituojančių. Ir ten, tuose rungtyse dalyvauja ir visai, nu, ta prasme, nevartojantys žmonės, bet ten yra labai komandinis bėgimas, žiauriai sunkus ir komandinis bėgimas, ir aš tenais nebėgu, aš ten tik tai buvau kai svečias, kai muzikantas, tai kai vien tik tai, kai pravežė mane per tą trasą su mašina, tiek ten, nežinau, 10 kilų, man atrodo, ten jo tą trasą, aš jau pavargau važiuoti, žinai, aplink tą trasą į visus tas... Ten per purvynus. Per purvynus, tenai, supranti, sienos, elektrošokai, visokie. Ir visur motyvacinės tezės. Žinai, prieš kiekvieną atbėgimą, ta motyvacinė tezė, ir ten yra, žinai, tas bendrumas, padėk viens kitam ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, tai ten, va, pas juos įdomi būtų statistika. Kiek daug, nu, jie tikrai žinotų, kiek daugiausiai metų žmogus vartojantis atsitys ir taip toliau, ir taip toliau. Žiūrėk, Vytai, kalbant, nu, žinai, užbaigiant turbūt apie narkomaniją, prieš paskutinis klipas, Akro Rap, mačiau, pasižiūrė šiek tiek kritikos dėl narkomanų, dėl prostitucijos, dėl alkoholikų. Pasižiūrėjau specialiai klipą, pasiklausiau žodžius, nieko neišgirdau, ką jie ten norėjo, kažkokias tai priekaištas turėjo. Žinai, kai kurie žmonės bijo teisybės ir realybės. Kai kurie gyvena toj iliuzijoj, žinai, su rožiniais sakiniais. Ir užmiršta kartais, koks yra realus gyvenimas ir kad yra dar gyvenimas tokio, kokio tu nematai. Jeigu tu nematai tokio gyvenimo, nereiškia, kad jo nėra. Ir aš tai labai džiaugiuosi, kad vat šitų klipų aš labai atradau daug dar naujų žmonių savo rate, kurie irgi tą patį išgyveno, kur aš net neįsivaizdavau, kad jie taip išgyveno. Ir šitų klipų aš norėjau parodyti tiems, kurie nemato ir kurie gyvena, taip aš, čia mes, čia man, čia pa. Hebra, yra dar aplinkui N žmonių, kurių tų situacijų, jų būdamas, tu neaišku, kas tu būtum, gal tu būtum pasikoręs. Šitas tai eina ir geria, dar įsikabinas į gyvenimą, bonkas renka galų gale. O tu jau galbūt būtum va pasikoręs iššokęs iš penkto aukšto dėl tokio gyvenimo. Tarsi mes per daug smerkiam žmonės, tarsi pamatė, ai, blėt, bomžas, aš su jie, žinai, net nekalbėsiu. Senė, jisai galbūt visiškai normalus žmogus, kurio ten šeimoje įvyko tragedija baisi, arba kurie augino alkoholikai, o dėl ko ta šeima buvo gal alkoholikai, gal jiems ten kažkas susiklosė, tai mes kiekvienas esam savo gyvenimo kalviai, bet nu, gyvenimas pakiša kartais tokių, žinai, dalykų, kad wow, tu nežinai, nei aš, nei tu, kas mes būtume. Jų situacija, jų aplinkoj. Nu, žinai, rusai gerai sako, atsumai tyrimai nezarikaisi, nu, taip, ne, nu, niekada taip, negali žinoti. Taip, tai čia yra, žinai, ir va tas, toksai, žinai, ai, tai čia bomžų prifilmavo, čia, oi, baisu, kai baisu, nu tai tu išėjai į gatvę, vadybininkė tu, atsiprašau. Žinai, vat man, vat čia yra kritika tu, kurie supranti, kurių gyvenimas yra nuo 8 iki 5, toliau, geriausio atveju sporto klubas, geriausio atveju čia, wow, žinai, o visa kita, krūša į galvą šefas iš nugaro, žinai, jam pastovi, ir jisai tada pažiūri, blemba, mano gyvenime tai to nėra, aš va, gaunu 1000 eurų į mėnesį algos, gaunu gerą algą, gyvenu va, su drauge namuose, ir, o čia jūs reperiai čia šūdą darot, ir čia taip nebūna į pasaulyje, čia tie bomžai patys yra kalti. Klausyk, bet ką daryti su tais žmonėm? Tai prasme, kaip jiems padėti, jeigu jie net neprašo tos pagalbos? Jeigu neprašo, nepadėti. Tai natūralu yra, tiesiog natūralu. Laut, kol išmirs? Nauja karta, jau dar vartoja, jau vartoja. Ar jau... Vartoja ir čia bus... Atsiprašant, kas bus. Aš tau rimtai sakau, nuo tų vat, bus žopa. Po 5 metų mes afigėlinsim, kiek bus reabilitacijos centruose narkomanų. Aš, nu, ta prasme, aš labai rimtai išneku ir atvirai, nes propaganda, pūst normalu, niuchint normalu, ksanoksus dabar pradėjo gerti visi. Nes keli reperių, žinai, užsienio pavarė ant ksanoksų. Jie, ksanoks. Kaip gerai pasakė, žinai, iš senųjų, dabar neatsimenu, kurių reperių Amerikoje. Anksčiau reperiai buvo tie, kurie pardavinėdavo narkotikus tam, kad užkalbapkių, kad išlysti iš to šūdo rajonskų.
Dabar reperių yra narkomanai, kurie vartoja, žinai, tą. Ir faktas, draudimais tu nieko nepakeisi, nereikia nei draus, nei alkoholio, nieko panašaus. Kiekvienas turi pasirinkimą turėti. Tiesiog analizuokit gyvenimus kitų. Analizuokit gyvenimo kitų, žiūrėkit, ką kiti daro ir kokius jų pasiekimus, ką jie daro. Vat tu matai bomžą ir tu pasidomėk, ta prasme, pagalvo, ką jis darė ne taip, kad tapo bomžu. Ir pažiūrėk sėkmingą žmogų, pažiūrėk, ką jis darė taip, kad taptų sėkmingu. Viskas. Nu, žiūrėk, tau pasirinkimas, ne, yra du. Yra piliulė, kuri, nu, tipo, žinai, vat kažkas tusina ir nėra piliulės. Yra du keliai. Į vieną, jeigu neišgeri piliulę, tu tikrai netapsi narkomanu, nu 100%, o kita yra pam ant pam. Bet arba pakaifuosi, arba narkotas. Arba tu būsi narkotas. Na tai man iš vis sunku spręsti iš tikrųjų apie žmonės. Aš nesupratau, kodėl palūžta, kodėl depresovai būna. Nu, aš suprantu, nes mano aplinkoje yra tokių žmonių, kurie ten palūžo ir taip toliau. Man irgi labai keista, man žinai, noris, tu atsičiūkiai, nu, viskas, okei, galva jau, nuvaryk, tu, tipo, žinai, obolytų. Bet čia yra, supranti, lygos. Nu, žinai, tas pats, tau, va, pritūkis, gerai, kelias skauda, ir tau kitus, taik, tu tūp, tu, nu, tarp, tūpsi tau žopą bus, nes tau iš vis kelį išlauši. Tai lygiai taip pat ir su galva, jeigu pas tave, žinai, su galva yra kažkas, tai, žinai, trumpina biškį, nu, kompo įjung. Privaryk, prijung programkių ir lagin ir tu su jį kompui, davai, nu taigi tu gali, žinai, iš tau mėlyną ekraną, žinai, ir sėdi durkiai, žinai, tau atstatė ir vėl užtrumpino. Man nesuvokiama irgi, bet kitiem yra, nu, taip kaip yra, žinai, kitam nesuvokiama, žinai, kaip ten negali tūpt su 280, žinai. Bet supranti, jeigu mes žiūrėk, kalbam apie tos užsieniečių reperius, taip. Tie topiniai, tai jie nevartoja. Nu, ta prasme, Eminemas jau dainavo senai apie tai, dabar nevartoja. Nu, ką jis vartojo paskutiniu metu. Eminemas iš vis buvo dingęs dėl savo priklausomybės ir gydėsi nuo būtent ramekų, žinai. Bet jam įvyko tai, kad jisai, nu, ten yra labai toksai užsuktas dalykas su prūfo, su jo draugelio nužudimu, žinai, nes prieš tai buvo klipe, jie filmavo klipą tokį, kur jie tūsina ir vėliau nušaunoja toje draugelį ir bach po keletos metų. Iš tikrųjų taip yra, jo. Ir supranti, jie muzaklinila, ar čia vos ne prodiuserių darbą, žinai, noras tą, nu, tu tada nesupranti, žinai, kaip tu gyveni, ar, nu, realybė, nerealybė, žinai, ir tada vaistai ir žop. Apie Kanye West, aš, nu, mes nestovėjęs už vakir, žinai, nežinom, ar jie vartoja, ar nevartoja. Jay-Z aš įsitikinęs, kad ne, bet Jay-Z, žinai, jie yra biznesmenai be to, kaip ir 50 centą, žinai. Jie yra biznesmenai, kurie daro savo reikalą ir jiems tiesiog nėra laiko varto. Man asmeniškai, aš gert neturiu laiko ir tarsi nenoro. Man visiškai neįdomu yra išgerti alaus, pasidėti, varė, pašneikėti, kitą dieną atchodai. Du, na, nafik, aš jau geriau per tas išeiginės padarysiu n darbų ir n kažkokių tai, žinai, žingsnių link savo svajonių, negu aš pilsiu kažkokį brūdą į save. Tarp visi, man neįdomu, aš nesmerkiu tie, kurie dar. Tau patinka, daryk. Okei, aš nenoriu. Tiesiog. Tai, taip, žinai, vieni ir pasirenka. Nu, tai, žinai, nereikia lyginti užsienio ten reperių lietuvių žmonių narkomanų. Užsienio reperių tiesiog, ten tu išleisi mixteipą, tu ten tie gauni šaibų, kad tu nežinai, kas su jais daryt. Tu visas pramogas atvirai, noriu ten nuskrišt, noriu ten. Pasaulio karalius. Tu, tipo, skuteriais pavažinėto, tu nebežinai, ko tu nori. O aš niekad skuterių ant vandens nevariu atsistojęs ir dar piniuchinės koksu ir su kasiaku dantysiu. O, davai tai padarysiu, nes tu tiesiog turi visas galimybes. Tau jau, žinai, nėra ambicijų, o žinai, jeigu dar tu esi neapsišvietęs žmogus biškį siauresnio mąstymo, tai tau to ir užtenka, žinai. Ten kitas sugalvojo, aš davai sukursiu dar vieną kokią rubulinę, žinai, kitas, o aš dar sukursiu, žinai, savo ausinės, žinai, dar vienas, o aš vodkę sukursiu, kaip 50 centą, žinai, jau kažką dar sukursiu, o pas kitus. Klausyk, nu daugelis peikė Biberio, ne? Kai jam buvo 16 metų ir kada jis įgavo tiek babkių. Aš sakau, hebro, kaip jūs elgtumėtės, jeigu jūs 16 metų užsidirbtumėt 100 lemo baksų? Tai turbūt iš vis, žinai, nežinau, čia sunku pasakyti, kas smerkia, tai iš vis, žinai, tie žmonės, kuris sėdi ir komentuoja, oi, būčiau aš Biberis, nu, tai tu nesi Biberis, tu apie jį šneki. Va dėl to jis yra Biberis, nes apie jį šneki. Ką darytum, nu darytum ką, tu iš vis nedarytum, tu negautum šaibų, nes tu apie išneki. Tu jeigu nori būti kaip Biberis, tai tu sėdėk daryk kažką, o ne šnekėk apie Biberį. Tu šnekėdamas apie Biberį, tu jį populiarini. Nu, ta prasme, realiai viskas, žinai. Ką darytum su pinigais? Nu,
Klausyk, po tavo paskutinių klipų mačiau vieną komentarą, žiūri gerą. Mano deserto lėkštė yra didesnė negu BMW stabdžių diskai. Mažas ekranas, tipo, ne, jo, vairas ne, kitoj pusėj. Ne, tai šiaip Kiprė ir yra kitoj pusėj vairas. Taip, biškai paskaityti reikia žmogus. Jo, nu, supranti, čia irgi žmonės, nu, faktas tenais niekam nepaslaptis, kad mašina tai yra mano draugo mašina, tai ne mano, kaip ir visas, nu, saloje aš ten negyvenu, ta mergina irgi ne mano mergina, žinai. A ne? O aš galvoju. Eiktų savo. Tai, žinai, tie... O kažkas ten atsakė, man atrodo, dar tam bičiui, ten jie diskutuoja. Aš tai ten nesiveliu iš tikrųjų diskusijas ir klausyt žmonių, kurie ten lygina kažką. Tai čia emkė taip, dizelinė, teisingai ten pasakė, dizelinė emkė, žinai, suėm apdailą, žinai. Bet tu... Ta prasme, žiūrėt į diskus, mašinos, ta prasme... Nu, okay, nu nebent tu būtum super mašinista, žinai, nu super ten kažkoks fanas ir tu žinai kiekvieną ten detalę, o aš šitas blemba, aš ten nustatyčiau tokį, nu gal tu fanatas. Nu, bet va, nu, čia kelima vėl nusikyti, nu va, čia po... Žinai, pasakė, lyžba, už lėkštę, tai ką jis ten įsivalgo pusryčiam, kad tokia lėkštė didelė. Klausyk, kokie buvo pojūčiai, kada pirmą kartą tavo pirmas video pasiekė lemą Lietuvoje views? Kokia čia diena buvo? Aukščiau gal? Aukščiau? Jokio jūs. Ta prasme, nu realiai, ta prasme, jausmo jokio. Žinai, kada kaifas? Kada tu per konsus išeini, užgruoja akordus ir... Ir žinai, atei, ir tau dainuot, žinai, nereik, nu repuoti. Va tada geras jausmas. O kad surenka lemą... Aš žinai, aš toks žmogus esu, kur aš, tipo, padarėjau ir aš užmirštu, ką aš padariau. Viskas. Next step, žinai, aš niekad, nu, žinai, nebūna įmėti ir, tipo, aha, lemas, žinai, davai, greičiau lemas. Aš ne, okei, va dabar mačiau irgi kažkoks iš klipo, jau beveik lemas, gal va, kišnekam ir lemas jau yra kažkokio tai. Bet, nu, jausmas, nu, ne. Bet man vakar buvo geras jausmas, kada aš intervui varėjau radio centrą. Ir kaip jie pasakė, aš pirmas reperis radio centrą, iš vis, sakau, bet lyg sindikatas buvo, jo, buvo, bet jie atskirai svaras apie kažką kitą pasako. Ir, žinai, ten kai kurie iš muzikantų, bet tai, čia, nu, radio centras čia pasiekimas. Nu, sakau, aš zipę buvau, nežinau jau kiek kartų nesuskaičiuosi power, jau Hebra ten iš power'io prikolina, sakau, tiek tu pas mus buvęs, kad galai klaidą jau vesk, žinai. O radio centras, kuris neįsileidžia, nu, principė, žinai, repo tokios muzikos, tave va pasikviečia ir tu dar šneki, kažką, žinai, prikolini ir matosi, kad jie, tipo, atsipaldavo, vo, gerai, vis tik reperius galima kviesgi, visai normaliai mes pašnekėjom. Ir žinau, atsisveikinti, nu, tai kažką kaip padarysi, nu, duok žinę, taip atvarysi vėl. Ir va tada tu džiaugiesi, kad čia jau pasiekimas, kad lyg tai, žinai, ta pati tos stilistikos muzika ir aišku, džiaugiuosi, kad mano muzika pasiekė, va, tokius ir komercinės, nu, kaip komercinės, jis visus komercinės, bet tokias, kur į repą atsargiai žiūrėjo. Ir aš matau, kad ateis laikas, kur tikrai mes girdėsim daug kokybiško repo per radijas ir viskas bus faina, žinai. Klausyk, kuo skiriasi repas nuo hip-hopo? Hip-hopas tai yra kultūra tiesiog. Tai yra, ten, žinai, grafiti, breikas, didžiajavimas ir MC, tipo keturi elementai, nu čia nuo seno, žinai. O repas tai yra būtent vat repavimas, žinai. Nu, tai ten hip-hopas kaip kultūro, o repas kaip repavimas, žinai. Nu, tai čia nėra, kad muzikos du žanrai. Dažniausiai platformose rašoma rap, brūkšnelis, hip-hop. Anksčiau tai visi, žinai, įsivaizdavo, aš ir pats įsivaizdavau, kad buvo hip-hop, tai toks, kur ta-ta-ta-ta, hei, ba-ba-ba-ba-ba, žinai, o repas, kur jau piktai repuoja, iš tikrųjų nieko panašaus. Tiesiog. Žiūrėk, tavo dvi dainos labai skirtingos, Sakura ir, pavyzdžiui, Suraminta, viena arba dvi dainos. Aukščiau, jo. Visiškai dvi skirtingos, nu, ta prasme, stilistiškai visiškai dvi skirtingos, ir tas repas. Taip, tai supranti, aš jau vieną interviu nesenai daviau. Apie repą, kad jau jūs kūrėt labai undergroundinį, gatvinį repą tekstą, jis kublemba, aš visokį kur. Ten, žinai, tu gali iki begalybės skirsti tą repą, tu gali, žinai, skirstyti pop repas, rock repas, elektronik repas, jazz repas, ten, nežinau, country repas. Tarsi, kokį tu paimsi arba samplą, žinai, kai reperiai naudoja, arba sugrosi ten ritmiką, žinai, biški vienokią. Ir uždėsi ten, dan, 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 gitarą vienaip skambės, arba gopnikų repas, ta prasme, nu repas, ir čia, žinai, užsiciklina Hebra, ne, repas tai buvo,
90-ais tasai, vat nasas Tupakas, nu juptararai. Tai Tupakas tas pats gali būti skirstumas kaip pop repas, nes jį žino visam pasaulį. Tai yra pop, kas yra populiarioji muzika. Visam pasaulį žinai, žino Changes, ten dar kažkas, visi žino, arba Snoopa. Nu visi žino, tai jis jau tipo popsistas ar kas jisai, žinai. Tai va tie tokie, aš kaip sakau, žinai, kodėl mano gabalai skirtingi, ten netgi šitam ir albume, žinai, pas man intro ten gabale, kur mano albumas panašesnis į rinkinį. Nėra tokio, žinai, kad va, tipo kaukė, aš va toks va treperis. Nu kiekvienas mes džiaugiamės, kiekvienas pykstam. Kiekvienas mylim, kartais tu myli ir nori gražiai padaryti. Kartais taip nekinti, kad tu įsnukį nori duoti, supranti. Ir rašai tekstą. Ir rašai tekstą, ir tas gaunasi, tu, nu, aš nežinau, turi būt gal kažkoks, nu, gal aš šiaip psichinis ligonis, kurio, žinai, amplitudė yra tokia, žinai, nuotaikų, kur tenais ir nervuojasi ir taip, bet man keistesni žmonės, kurie yra va tokie, žinai, kuris, va, aš dabar reperis vien piktas. Nu, kiek tu piktų padarysi gabu? Nu, arba tu iš vis, nu, reiškia, tu žiauriai pyksti ant pasaulio, daugiau nieko nematai. O tu, jeigu džiaugiesi, džiaugiesi, jeigu pyksti, pyksti. Ir ta amplitudė susideda, žinai, iš kūrinių. Man visokia muzika patinka. Tas pats popsas, nors ir rūkį verką klausydavo, mesgi patsanai. Ei, gerai, davidai, neskariai, uvazysas to marei, žinai, ir važiuoja, jo, popri geras. Nu ir ką, nu ir faina buvo. Ir tuo pačiu paimdavau kompaktą kasėtę dar tada. 14 metų atsimenu, draugas iš tėvo mašiną pavogdavo iš garažo ir varydavom važinėti, žinai. Tai jie ten šitą Gyvanuškį International, stasorokų dar minutų, žinai, visų tu klausiu, sako, dabar mano eilė. Pasiemu Russian rap attack ar kokią kasėtį, tik iš rūlišnį apsizą, atsiryčiu vernasui ir aš važiu ir man vienam žinai, taip priot. O tiesiog, kad kryčiau pasibaigtų įsijungtų, nežinai. Nu ir tu laviruoji, žinai, tarp tos muzikos. Ten ant tos aš irgi galiu patūsint, paprikolint ant papso, žinai. Man tai nėra, žinai, kažkaip gėdinga ir taip toliau. Yra labiau gėdinga, kada tu, oi čia, popsas čia, oi nežinau, mano tai rafinuotam skoniui šitas, vat, muzikos stilius nepriimtinas, aš labiau klausysiu. Blėt, viskas juodas, viskas šūdas, viskas tu pista. Žinai, nu, jo fana, tai tu durnas esi tiesiog kažkoks, nu, realiai. Apie repą, apie tai, kad, vat kaip ir prieš tai pasakai, kad viskas blogai, viskas k***ai, narkomanija, alkoholis, tėvai muša, ta. Tėvai muša. Čia jie savo gyvenimą dainuoja, ar jie tiesiog bando pritapti, bando prilyginti save prie juodaodžių iš JAV 90-ais metais? Ne, nu, neprilyginsi juodaodžių, nes, nu, juodaodžių ten daugelio tėvų nemušė, nes jis nušovė, žinai. Šiaip taip. Kiekvienas repuoja apie save, bet, žinai, kada tu esi jaunas, tai tau daug yra pykčio. Žinai, tu tip, čia visas pasaulis, manęs nesupranta, čia baba. Vėliau, kai tu pradedi bręsti, supranti, kad ta prasme, jie nesupranto, tu pasaulio nesupranti. Tavo pasaulėlis yra va toks, žinai, o tiek žmonių va su tokiais pasaulėlis aplink tave, tai tu nesistebėk, jeigu tu kitų nesupranti, kad tavęs nesupranta. Tu atverk akis, tu pamaty, kad gali būti vienas supranti ten ausyse tokius auskarus, žinai, įsivaręs, kitas ten akis įsitatuiravęs, kitas ten mėgt baletą, supranti trečias tą, ir tu, nu, supranti, koks tu esi, ir tu nepyk dėl to žmonių, kad jie kitaip gyvena, arba kad, nu, tiesiog matyk plačiau pasaulį, ir tas pykstis toks dingsta, žinai, nu, kažkaip, o tas vat jaunas jis ir repuoja. Nu, mano tas pats gabalas, tai mūsų klubas, jis yra parašytas, buvo, nežinau, kokie, nu, 20 metų gal, žinai. Dabar galbūt aš tokio teksto ir nerašyčiau, žinai. Nu, aš daug minčių pritariu ir dabar, žinai, dėl visų tų pokazuchų ir taip toliau, bet tada aš buvau jaunas, žinai, vat, na, vat, kačiok, aš vis debilai, papsistai, dažytis plaukai, žinai. O vėliau tu supranti, kad o kitas, pavyzdžiui, gabalas apie sportą mūsų lygą, tai jis jau taip nėra varimo ant kitų, yra tiesiog hardkoriškai aprepuotas mūsų gyvenimo stilius. Bet nėra najėzdo ant kitų, žinai, kad jūs čia debilai, jūs ten nesuprantat. Jiems atrodo, mes debilai ir aš sutinku ir viskas ok. Tarsi mes daugeliui atrodyt galim debilais ir šaunu, jokim, aš debilas, mano akim, man neskirstu, žinai, ar tu debilas, ar nu, okei, būk. Vienoj savo dainoje tekstą sakai, kad kuri dainas ne dėl fanų, ne dėl žmonių, o savai hebrai. Toks jausmas, kad tas pats tavo klubas, sportinis, sporto klubas irgi padarytas hebrai. Čia ne verslas.
Ne, visiškai ne. Ir supranti, vat muzikui, tai reikia suprasti, žinai, tą hebrą, ne tai, kad hebrą, va, čia mano draugelį, kurie su manim, žinai, sėdi prie stalo. Kuriam bangos tavo vienos? Kurie supranta, kurie gyvenimo stilius, kurie klauso mano muziką, būtent tiems aš ir darau. Jeigu tau patinka mano muzika, broli, aš tau darau tą muziką. Jeigu tau nepatinka, sorry, tu neklausyk. Aš ne tau darau, aš darau tiems, kuriems patinka. Jeigu tu atrandi save skirtingose gabaluose, džiaugiuosi, ačiū, vertini, super, maladės, aš toliau kursiu, toliau darysiu. Nepatinka, ačiū taip pat, davai, klausyk, kas tau patinka. Man nu, neįdomu, ta prasme, aš dėl tavęs nekeisiu savo, ten, žinai, nespecialiai, a tam labiau patiko tas, tai palauk, aš ir tau sukursiu, noriu tik, ne, žinai. O sporto klubas, žinai, tai vėlgi, man patinka tas hardkoras, man patinka, žinai, atmosfera sporto tokia, žinai, rimta, kur tu ateini ir, žinai, nebus tokio, kad sėdi ant treniruoklio ir skrolina, žinai, kažką. Jeigu fotika turi, jisai fotkinasi save, savo rezultatus, dalinasi, žinai, su savo kitais draugais, motyvuoja taip kitus ir taip toliau. Viskas ok, darykit. Ir sporto klubas tikrai darytas ne dėl verslo, jeigu dėl verslo, tai greičiausiai būtų padarytas, žinai, tokia mankšto salė ir greičiausiai mamytėms su kambariu vaikams, ko trūksta Lietuvoje, žinai, tipo, kad ateitų mama, duotų vaiką auklį ir sportuotų. Va čia yra niša, kas norit verslo, tai galit kokį sporto klubelį su mini vaikų darželiu padaryti. Tikrai uždirbsit pinigų daugiau, nei padarė hardkornė salė. Klausyk, dabar rinko tai iš vis kosmosas. Prasme, džiumpliusas, ką padarė People, ne, kuris atėjo, nu nežinau, aš tai kiek nagrinėjau, nu labai nedaug, bet aš turbūt niekada ten nekišiu nosios į sporto klubo verslą. Yra impulsas, yra džimpliusas ir viskas, o per viduriuką, man atrodo, visiems yra labai prastai. Taip, taip, tai faktas, tokiem, žinai, labai daug klubų ten pavadinimų neminėsim, kurie nusiskausmino ir aš ten, kai statistiškai po 300-500 abonentų nusipjovė, žinai. Taip. Bet, nu, ką aš pasakysiu, žinai, kiekvienas renkasi, kuriems sportuot. Pavyzdžiui, aš pažįstu Airidą asmeniškai, kuris įkūrė džimpliusą ir gerbiu kai žmogų, viskas ok, bet dabar aš į džimpliusą tikrai neįčiau sportuoti. Nu, sąžininkai, ne dėl biznių, ne, man žinai... Aš supratau, aš kalbu, kad klubas dabar yra tikras verslas, ta prasme viskas padaryta, kad kionvėris. Jo, tai viskas ok, aš nieko prieš, bet kokie žmonės, žinai, renkasi. Aš nenoriu tarp tapkinių sportuoti, tarp maksimum maišelį, supranti, aš nenoriu tarp tų tokių, žinai, kur atėjau, tipo sportuoju. Ten sportuoju labai daug normalių sportininkų, bet ant tiek tą masę tokių, kur tipo, atėjau dėl mados pasportuoti, nu aš negaliu, nu mane erisina, žinai. Lemonas, panašiai situacija, bet kažkaip tai jis taip išvengia, biški tvarkingiau, žinai. Impulsas, dabar buvau penktadienį impulse po ilgos pertraukos. Sorry, negaliu sportuoti. Ten iki šiol žaidžia pingpongą? Ten pliusė nebuvo pingpongo, bet ten va taip žiūri. Sėdint treniruoklį ir į tave. Paprašo pastovėt, pasaugot, ateinu, padedu pasaugot. Ir aha, dar iš mandagumo palinksi, tipo biški pokalį. Tu čia mano laiką gaiži, davai. Apsininkai. Nu, sutikau hebrą, kuri prieš 3 metus ten sportavo. Atrodo lygiai taip pat, kaip prieš 3 metus, nu taip pat šudinai turėjau menį, net žinai, kai būna apiformė tokia, tai jisai, nu, palaiko formą, bet labai prastai ir daugiau nei 3 metus dviese vaikšto, sportuoja ir tu galvoji, what the f***, ir tu pamatai jų treniruotės. Tada supranti, kodėl? Ką tu ten darai, žmogau? Ta prasme, eik tenisą žaisti, ką aš, nedroštų tų sanarių savo, supranti. Ir va, tose skirtingose sporto klubuose. Nu, va, dar Vice Fitness man visai patiko. Ir Kaune dabar buvau ten pas jūs gimtadienį koncertų. Ir taip, man visai patiko. Todėl, kad ten suderinta ir ta tokia, žinai, sportinė aplinka, bet ir tvarkinga aplinka. Ten visai neblogai. Tarsi, faktas, kad jeigu norit uždirbti pinigų, yra kur daugiau uždirbinėti nei sporto klubo. Tipo įkūrime. Aš atsimenu, dirbau treneriu Egeforti tokiam sporto klube ir ten buvo savininkas toksai, kuris statybom užsėmė statybų verslų ir man sako, Vytai, žinai, sporto klubus kaip biznį daro debilai, tie, kurie nemoka nieko daryti. Jis taip pasakė, žinai. Nes jisai mato, kada tu pastatai namą, kiek tu įdirbio padarai ir kiek tu šaibų gauni ir tu pažiūri, kiek tu gauni, supranti, grįžtamo ryšio iš sporto klubo, dar tuo labiau, kur ten yra baseinas. Įdė. Klausyk, nu aš negaliu nepaliesti šitos temos. Praeitais metais buvo daug įvykių, žinai, su tuo, su steroidais. Uh-huh. Kas vyksta?
O kokie buvo įvykiai primintas? Tiana. Nu, Dalas, bent jau sakoma. Nu, linksta žmonės pamažu. Ir aš iš tos tendencijos vytai, kad nu, bleba, būna iš vis jauni patsukai. Tai, čia paliesim šitą temą. Kas liečia Rich Piana, jisai mirė, tiesą pasakius, nuo to, nuo ko mes pradėjom mūsų pokalbį. Nuo narkotikų. Nu, bent jau taip, tokia nuomonė. Supranti, aš su juo turėjau garbės sportuoti Kiolne, būtent sporto klube, per praeitą FIBO parodą. Aš su juo vienoj salį sportavau, jis buvo žiauriai draugiškas, žiauriai charizmatiškas bičas, bet jo akis, seni, ten buvo apsiblausę. Nu, ta prasme, realiai, žopo, ką jis prikalęs. Ir aš pilnai suprantu. Aš sveriu 110 kg ir man, nu, visą dieną atstovėt parodoj, supranti, yra jau yra ką veikti. Žmogus, kuris sveria 130 kg ir dar prie jo yra eilė, nežinau, kaip sovietmečių ten prie, būdavo prie dešrų, supranti, tai ir su visais, nu, afigienas žmogus tikrai buvo. Sveikinu su visais persimeta, nesvarbu, tu ten ateina va toks skuduolis, yeah, what's up, bro, žinai, ta, jis jam padės, pašneikės, kitas prieina ir taip toliau. Visą dieną atlaikyti, taip, yra ką veikti, supranti. Tada į salinui, tada taip toliau. Ir kad ten tas mitas, kad užtraukė prie workouto, tipo ten traukdavo prie workouto, kirpo ir pakėlė galvą. Esmė, kas žino, kaip narkotikus vartoja, tai pasilenkė, jisai tikrai vonioj daroškė sušnekštė, atsikėlė, jam širdies ataka paliubomo arba kažkas, tai žinai, ir jisai atbulas nukrytų su galvą. 103 kilų. 103 kilų, kalk vat šitas plytelės, netgi nereikia 103 kilų. Na, va, paim, bet ką, operatoriui dabar galim pargreuti ir pabandyti. Žodžiai, jis kals su galvai grindų plytelės viskas. Tikrai lygiai tokios pačios pasiekmes. O kad ten jo, žinai, žmona sako, kad jisai privorkautus niuchino, nu, tai jinai irgi dūra, nu, tikrai dūra yra dėl to, kad kiek vaikų dabar priniuchins privorkauto per nuos. Čia būk atsakinga su šita. Nu, figne. Dalasas. Dalas, kiek žinau, po skurdimo atrado ten tokių patologinių ligų, kad ten net Hebra nebežino, kas ten buvo, supranti. Ir faktas, kad jis tenais tipo paspringo, man atrodo, nu, kad jisai greičiausiai, kai visi įkalė insuliną, šudyną, įkalė insulino, buvo potreniruotis, jam tada prasidėjo, žinai, krito cukrus, jis pradėjo valgyti, ir kada tau jau atrodo ir tu tą pizzą valgė, ne, kuris pizza, tu laisvai paspringali. Ir tau viską, gal tu jau sąmonė pradinėjo, paspringo, bach, nukrito, mirė. Jeigu ne ta pizza, jisai tikrai būtų miręs turbūt dar už keletos metų. Tuo labiau, kad jis ten kažkuriuose varžybose jam buvo su sveikata didelių problemų. Jisai buvo kritis. Jo, jisai jam buvo didelių. Nu, klausyk, niekada niekas nėra miręs nuo steroidų. Bet visi miršta taip, nuo širdies priepolio, nuo to, nuo... Aš nepasakyčiau, kad niekada nėra miręs. Mes tiesiog nežinom. Aš nebijoju, kad yra miręs. Aš net nebijoju. Dėl to, kad tu prikalk per daug tablečių, kurias toksiškus kepinimą nuo polono, pavyzdžiui, nu tau tikrai bus žakis. Tarsi, tu paim gerk tiek pat, kiek vinstrolio, anapolono, žinai, pavaryk ten po 6 tabletės per dieną. Nu, aš manau, po mėnesio tikrai tau kas nors su kepinimu atsitiks. Supranti. Ir kad būtent faktas, kad nėra, kad steroidų susileido ir jis numeriškai, žinai, kai nuo peridozo, nu, heroino, pavyzdžiui. Nu, nebent insulinas. Jo, nebent insulinas. Bet čia nesteroidus. Ne, tai žinau, kas nusižudė su insulinu Lietuvoje, žinai, buvo toks įvykis. Nu, ir pas mus Lietuvoje buvo miręs ir Roderikas Kudys. Irgi kultūristas jaunas buvo miręs nuo kažkokių tai preparatų Lietuvoje. Mašiną iš parduotuvės išėjo, sėdo į mašiną, rado negyvą. Jam tuo metu buvo apie 3-4 metai irgi sportininkas garsus. Tai čia, žinai, čia teisinasi. Čia, Hebra teisinasi, niekas nemirė nuo steroidų. Tam, kad, žinai, tas pats, kas tu narkomanui pasakyk, sakys, ne, nu kiek čia miršta nuo tos hieros, nedaug ten miršta, save teisina. Kiekvienas žmogus save teisina, čia yra faktas. O pasiekmes anksčiau ir vėliau visi pajus 100%, vienokio ar kitokio. Vienas baisesnis, kitas mažesnis. Aš nesakau, kad tai yra blogis didesnis tenai, žinai, nei alkoholis ar kažkas. Tai yra toks pats blogis.
Toks pats blogis, kaip ir daugelis dalykų, kurie daro gyvenimą. Kaip ir fast foodo per daug, kaip ir alkoholio per daug, kaip ir tabako per daug, kaip ir kalijanų per daug, kaip man kitaip, o tu nerūkai cigarečių, bet vat rūkai kalijaną, ne? Tai tau sportiniams rezultatams neblogė. Faktas, kad blogė. Aš dabar kovos menus daugiau sportuoju ir aš matau, kad man būna dihalkis, daugiau porukai mažiau dihalkis būna. Tai faktas, kad kenkia, žinai, bet tu negyvensi, žinai, tokiam kažkam saugiam burbule, žinai, kur tau tipo ten žiauriai sveikas ir laimingas bus ir taip toliau, žinai. Kiekvienas pasirinkia savo, žinai, savęs naikinimo daiktą. Man žinai, kas erzina. Sorry, kad erzina. Apskritai, jeigu kalbant sveikatą ir sportą, tai yra visiškai atskirai. Nori sveikatą. Kūno kultūra ir sportas. O. Eik į Vingio parką, kvepuok rankas, suk ir tai suk taip, kad neįdilint sanarių, žinai, kvepuok tenais, nežinau, apsikabink medį, pastovėk, žinai. Tai va gal tai bus, yra, nu, tipo sveikata. O realiai sportas, užmirškit sportą ir sveikatą. Sportas ir grožis galbūt. Mane labiausiai užknis ir erzina tai, kad ateina jaunuoliai į sporto klubą ir dažniausiai kokį nors padvalą arba ale padvalą, nes dabar tokių nėra. Ir dažniausiai ateina prie tokių pasportavusių šiek tiek, kažkokio tai paklausia, žinai, patarimo. Taip. Faktas, kad jie nori užsidirbti ir jie jiems, nematant jokių kraujo tyrimų, absoliučiai nieko nežinant apie bičią, prarašo jam iš karto, žinai, tą kursą. Atsistatymas jaunas, atsistatymo, žinai, nereikia. Ir tas jaunuolis įsiryja, žinai, tą metaną, ryja tą apoloną, nedaug dėvė, ir tada prasideda kažkas neįtikėtų. Tas, va, tavo jau pasakytas, jaunas ir atsistato, yra jau, nu, tokių bežionių logika, žinai, jaunas organizmas atsistato, tipo, nu, čia yra ant tiek bullshit, žinai, ir aš nežinau, kiek tokių, vat, ne, faktas, kad yra tokių, žinai, pavyzdžių, kur tu sakai, kad iš vis iš lempas atėjo, paklausė ir padavė, taip. Žinai, aš manau, kad biškiai yra sudėtingiau, žinai, nei tiesiog paėmė ir padavė, ten, žinai, vis tiek kalbasi žmonės ir taip toliau, bet tas jau pats cirkininkas, kuris atėjęs įsivaizduoja, kad padarys steroidų kursą ir taps super mega sportininkų, tai yra visiškas asilas. Nu, ta prasme, realiai, ta, nu, čia yra... Bet klausyk, jisai čia skaitęs Muscle and Fitness, kur Jay Cutleris sako, kad aš geriu tokį proteiną, valgau daug košės ir aš toksai didelis dėl to. Va, kur propaganda yra didžiausia? Flexas, Muscle and Fitness. Viskas, supranti, viskas yra propaganda, ne? Nu, bet aš dabar prisiminiau vieną situaciją, dabar Kaune pas bičiulį sportuojau saliai, ten prie vaikis, viskas ok, jeigu kas ten atpažįstat, visada hebra prieikit, aš visada pasisveikinu, pakalbu ir taip toliau, nežiūrėkit ten už penkto treniruoklį ir, žinai, vėliau pradė žiūrėt. Su kamera. Jo, vėliau pradė, žinai, žiūrėt, kažkai įsitip, ar čia suplyšęs, kad ten, žinai, stebė, tikit, paklauskit. Nu ir, žodžiu, vienas prie. Vieną paklausė, antrą klausimą, trečią, ir jis man taip sako, o kiek jūs sportuojat? Ir aš toksai, žinai, ta prasme, dabar, nu, aš nesupratau klausimą, dabar atsportuoju, kiek žinai, ne, apskritai. Ir aš tam vaikinukui sakau, nu, 15 metų jau. Ir aš matau jo to nusivylimą akysę, galvoju, blemba, jam turbūt 15-16 metų, o tu jam kiek tu sportuoji, kiek tu gyvas, žinai. Tipo, ir tada, bet aš tada vėliau stengiuosi, žinai, nuglūdyti, ne, tai gali ir greičiau tų rezultatų pasiekti, žinai, tu sportuok, bet supras, kad čia ne mėnesis, ne du, čia jau metai, žinai, reikia, nu, susidėliot. Tai jo, va, daugelis galvoja, kad čia, va, paimsiu happy pills ir supranti, gausiu rezultatų. Klausyk, bet visas asmeniškai ne taip pseudo natūralai. Nu, kurių, jeigu neklausi, jie patys sako, valgau ilgai, sportuoju, disciplina. Bet žinai, kokie mane užnisa, tie, kurie neklausius atsako. Ta prasme, kurių neklausi, kurių, ta prasme, aš net neklausiu žmonių, man viskas aiškiai ir taip, nu, ta prasme, aš iškart į kūną pažiūrė, aš viską matau ir čia man nereikia būrt, žinai, kažko, tai ir tenais aš, žinai, ne vakar gimęs ir, sakau, pusė gyvenimo šitam sporte ir visame kame. Ir man taip juokinga, kada neklausius praeida sakyt, kada susipažįsti su bičiu, galvoju, nu, vat normalus bičas, žinai, išneikėsi, vat normaliai, ir jis tau tokį, žinai. Nu jo, bet aš tai vat gerai, vat kaip žinai, ant sausio, kai nieko nevaręs, tai gerai, nu, vat varyčiau tai būtų. Vienas lenda. Šiuo man, žinai, nukerta, galvoju, lochas, taik tu, žinai, nu, ta prasme, man, žinai, nu, nešneikėk, ta prasme, nenori apie tai šneikėti, tu tiesiog nesakyk, tiesiog. Tiesiog tylėk, aš tavęs nei klausiu, aš tavęs nei kamantinėsiu, nei ką. Bet nu kam nesąmonė sakyti. Aš suprantu šitie natūralai, žinai,
pasauliniai, kurie uždirba iš reklamų, žinai, ir viso kito, kaip Simon Panda, visi šitie, nu, tu negali pasakyti, nes tave seka, žinai, daugelis vaikų, ir tu turi kontraktus, kur aš net nebejoju, kad kontraktų yra įrašyta, kad nesakyk, jeigu tu pasakysi arba išlys, nutrūks kontraktas ir tu gausi dar kokią nors baudą. Ir dėl to jie ten, žinai, daužydami rankai krūtinę, aiškina. Čia jų pasirinkimas. Kalbėjai apie būtent, žinai, Flex žurnalus, kur Jay Cutler sako, kaip valgo. Ačiū Dievui, kad jisai rašo, kai valgo, o ne kaip švirkščiasi, supranti tenais viską. Todėl, kad vienas vat, pavyzdys, apie kurį mes kalbėjom Rich Piano, būtent kalbėjo ir iš tikrųjų, kiek tas žmogus pagadino, žinai, žmonėms psichiką ir gyvenimus, iš tikrųjų. Ten nepaisant to, kad kažką tai motivavo sportuoti ir taip toliau, bet kiek sugadino psichiką, mesgi žinom, kad būtent steroidai jie veikia daugiau netgi psichiką, daugiausiai jaunam žmogui, negu ten kažką, tai žinai, negatyviai organizmą, tai galbūt geriau papasakokim tam 14-mečiui, kad jis tavo laikotarpį paauglystės nuo 14 iki 18-19 praleistų geriau saliai, taip. Žinai, prieš tango, gerdamas proteiną, ten beleką valgydamas varškės ir, nu, nesvarbu, kad jis ten nebus nei varžybinis, nei Mr. Olympia, nei kas, bet jis tą sudėtingą laikotarpį praleis saliai išmokęs siek tikslo atkakliai, sunkiai dirbdamas, ir nesivalkios gatvėmis, negers ten visokių brogų, neruki šūdo visokių ir taip toliau. Ir jis tą paauglystę, kaip pasakyt, praeis lengviau, išsiugdys kažkokius tai navokus savo, ne, ten. Galų galėtų sužinos ir tada jau spręs. Ir jis tada spręs, ir ateis jam 18-19 metų, nuspręs, ko jis nori gyvenime, nueis kažkur įstos, galbūt į mokslus, į kuriuos jisai nori tobulinti, ar sportą, ar ne sportą, ir viskas, ir jis perės tą laikotarpį. Ir geriau duoti iliuziją, kaip labai gerai buvo, žinai, va 90-ais, atsimenu, kai mes vaikai, buvom visi filmai, Van Damme, Švarco, taip toliau, nu mes visi norėjom gi būti, kai jie, vieni Jackie Chan'ais labiau, žinai, norėjo būti su Nančiakais varė, žinai, kiti Kačianitis norėjo ir ten treiti dar kažkaip, bet tas, žinai, buvo negatyvų būti metančikų, supranti, visi ant sausio, tai ką tu varai, tai tu ten, tai, tai. Ir žinai, ir ta kultūra atėjo, vat visi pasportavo, pažaidė kažkas, nu ir nuėjo į gyvenimą savo. O dabar kas antras sportuojantis nori gyventi iš to, nori būti fitness modelis, supranti, susirinkti Instagram'e sekėjų ir gauti iš to pinigų, nors už jį geresnių pusę pasaulio, žinai, mes ten Lietuvoje vat, per tokį langelį žiūrim ir galvom, kad mes čia patys skurčiausiai esam. Ir vat taip irgi daužusi, žinai, kitų svajonės, kada ateis laikas ir supras, kad jo, iš Instagram'o nepragyvenu, man davė halevų maikę, minkių, dar kažko, bet kažkaip tai užbūtą nesumokėjo man niekas, žinai. Kam yra komisija? Nu, kam tikrina? Nu, prieš kiek? Prieš komisija? 3 metus Nerijų Bružą pagavo. Tik va, šiais metais komisija buvo. Vėl? Dopingo, nu, buvo. Čia pakazuch, kam to reikia? Supranti, FBB gauna valstybinės lėšas, o kad valstybinės lėšos gautum, turi būti pasirašęs su antidopingu. Nu. Viskas. Bet jie gadina sportą. Tai faktas, kad gadina. Tai tie, kurie žino, tie žino, kurie nežino. Aš pavardėm, nesakysiu, mes su sportininku stovėjom, vienu labai gerai sudėtų ir šnekėjom su FBB šitų, sakai, tu durna, tai ką man dabar daryt? Ta prasme, jūs norit iš vis netekti visų sunkės svorio. Ką dar? Nu, tai nu nežinau. Nu, tai ką, tai gimų reikia. Tai kas reikia, ar jūs aklėlis nesuprant šitų sportų, patys viską žinot. Atėjo patikrinti, turi 3 mėginius. Eikit jiems, pasakykit, kuriuos tikrinkit. Bikinystę tą tikrinkit. Viskas. Oficialiai pliusikas. Ar jūs ant tiek durni ir galvojat, kad čia atėjo visi sausi, supranti? Nu, tai ir tada, tipo, žinai, tas, nu jo, nu tada to nepatikrino bišu. Sako, tai na, ką man eiti į kitą federaciją, žinai, kitą Lietuvą, kur tu netikrinat, jūs iš visų deginsit savo, žinai, visus sportininkus. Mane užnisa, kai sakoma, kad žinai, steroidus vartoja tik tai kulturistai ir viskas, visa kita sportas yra švarus. Vat futbolininkas, žiūrėk, jisai neraumeningas. Sako, jisai atlaksto 90 minučių tokiais greičiais. Uždirba ten po 100 lemų į metus eurų, tu galvoji, jisai tiesiog genetiškai apdovanotas jo, ir juos negaudo. Gaudo jos.
Visus gaudo. Visus gaudo sportininkus. Ne, tai čia, kad kačiokas, tai jis tiesiog... Kitokį chemiją vartoja. Ne kitokį, ir lygiai tą patį. Aš tau, nu, jeigu taip kalbant, ištvermės sportas lygiai tą patį testosterono propionatą, ką augimo hormoną, vinstrolį, baldanoną, tai yra lygiai tas pats, tai kad ten dozės yra skirtingos. Ir maisto kiekiai kitokie. Maisto kiekiai kitokie, baltymų ir... netiek daug, angliavandenių daugiau ir visa kita. Tas pats klembuterolis, supranti, kačiokai ten ryškinimui kalą, kitą ištvermės sportui, ištvermės sportui. Ta prasme, tie patys praktiškai ten galbūt tų vandeninių tiek nekala, žinai. Ir tai vandeninių skala, kada regeneruojasi po traumų, žinai. Nu, bet tai... Žinai, kaip aš pasakysiu, akivaizdžiai matosi, tu žinai, išpūsta, bum, bum, ten rankos, aha, tas į cheminą. O kad tas greit bėga, žinai. Arba, žinai, yra bairis, kai sako, Lemba, tu kažkai, nu, per daug jaučiausi, kad čia per daug. Tai einytume į lūtytį, sakai, per greit plauki kažkaip, tai ne, nu, tu jau čia jau ne. Nu, tu per tai kleimėtai kaši, nu, čia jau liep. Gal tu biškį leviau mėtik, žinai, ar lenktynikui. Nu, kažkaip gerai tą posakį, biškį, nu, kažkaip jau per gerai, žinai. Bet tau patinka dabartiniai sunkiai svoriai pasauliniai? Ar klasik fizikai? Supranti, aš dabar turbūt esu ant tiek nuobodus tipas pasidaręs, kad man daug kas labai pofiko. Ta prasme, kas manęs neliečia, aš jau stengiu savo energijos, žinai, neįkvoti į tai, kas man nepatinka, žinai. Nu, dabar tiesiog paimkim. Nu, paimkim seną Kolemaną 2000 metų pradžioje ir paimkim tą patį Švarcnegerą arba Lichėjinį kokį. Ką pasirinktum? Abu pasirinkčiau. Jeigu savo atrodyt, man patinka Golden Era, žinai, šitą. Man asmeniškai, kokius man patinka kūnai, kokie ir taip toliau, tai būtent, va, ta, žinai, auksinis laikotarpį Švarcų ir ten įsivėliau, žinai. Man žiauriai patinka estetiški kačiokai, kaip Dexter Jacksonas dabar. Jis, žinai, jis didelis, bet jis žiauriai estetiškas gražus. Jis nesensta. Nesensta. Jokiam 8, žinai. Žiauriai maladėts bičas ir jo instastorių gerų, ten repčiai, pas tavį klausus ten alskulų, o, į salę važiuoja, jis pastovi tūsina, žinai. Nu, žiauriai kietas bičas. Nu, ir jo, man patinka labiau tokie estetiniai, žinai, negu ten super dideli sunkia svoriai, žinai. Bet ir jie man žavus. Ta prasme, ir man patinka, va, tie frykai, žinai, pasižiūrėti jų, bet aš labiau rinkčiausi savo formai būtent Golden, žinai, Age'o to. Klasika. Fizikai, žinai, nu, kaip, supranti, šaipytis iš jų tarptautiniai rinkoj būtų mažų mažiausia kvaila. Nes jie dabar didžiuliai. Atrodo, taip, kai taip. Pas mus sunkia svoriai, supranti, kiti neišeina tokio. Ir, žinai, prikolinti iš jų, nu, nežinau, Hebra vėlgi jokdavosi iš mens fiziko apskritai tą, žinai, fizik kategoriją, tipo, ai, čia nafik. Nefigenai, jinai pritraukia masę žmonių į sporto salės. Tada kažkas susikečialino, kai mens fizikas užsikabino ir sako, blemba, aš visai noriu atrodyti, kai sunkia svoris. Bet blemba, kol aš iki jodą važiuosiu, bak, fizik, žinai, opa, nauja kategorija iššoko. Ir tai yra labai gerai, tas pats bikini, žinai, nu, mes supranti, pas mus Lietuvoje tiek tas stupas jodas pavydas yra, ta prasme, dėmesio pavydas, kad ta dūra sportuoja pusę metų ir eina į bikinį. Ar tau nepu... Eik tu ir tu dalyvau. Kuo tu pyksti? Tai jeigu jinai kreiva, nu tai jos problemas, kad jinai scenos kreiva bus. Koks tau skirtumas? O ko pavydį? Dėmesio. Supranti, vat, aš kažkada analizavau, kodėl ant tuo lelia visokių pupyčių, žinai, visi varo. Nu taip, aš suprantu, ne kiekvienu, nu, turbūt ne visos mergus nori va tokių atlūpų, žinai, ar papų ten hiper didelių. Ne kiekvienam bičui patinka tos, žinai, didelėm lūpom ir per dideliais papais. Faktas, kuo mes pavydim? Dėmesio elementarius. Mes esam žmonės, gyvūnai, kuriems reikia dėmesio. Ir mes žiūrim ją ir nesuprantam, tu kodėl apie ją rašo, o apie mane nerašo, pažiūrėk, jinai kokia baisė. Ir tada prasidėjo, jin baisė, jin durna, jin nemoka. Tai palakdai, kliūndra. Šliukas čiulpė bybį, o ką tik pati nučiulpus bybį, supranti, sėdi. Bet ta nučiulpė bybį, žinai, Nicoj, o šita nučiulpė bybį kažkam apšegui, supranti, pas studentų. Bet ta šita ne kū... žinai. Abit ne. Nu, tipo, nu, va taip, dėl to, kad tu čiulpėjai už sumuštinį, o jinai pačiulpėjai už kelionę, supranti. Ir tas toks yra tiek, nu, neverkit, kūrybinio grupė. Supranti, nu, taip yra, čia, žinai, gerai pasakyti. Supranti, nes taip ir yra. Nu, o Hebra, žinai, pavydė ir tada sako, žinai, ne, va tas, nu, koks skirtumas. Tai kas tau trukdo eit, žinai, tenais padaryt kaip jinai daro, ne?
Klausyk, man, aš nepavydžiu, bet man abidina už kitus žmonės. Prieš dvi savaitės darėm podcastą su Egiu Kavaliausku. 19-0, Amerikos čempionas, boksininkas. Nieks nežino. Padariau nuotrauką, parašiau, Hebra, atsibūskit. Tai dabar atvera treniruotė daro, žmonės per LT parašė, Delfis man atrodo parašė, dar kažką darė. Sakau, nu tai jūs tipo atsibūdo, sako. Bet užtat apie tas pačias olelę, apie dar kažką, nu kiekvieną savaitę bent jau po vieną straipsnį. Bet yra čempionai. Žinai dėl ko? Aš to neskaito, nesklykina. Neskaito, supranti, kaip yra. Todėl ir skaitytų, jeigu dėtų pirmas dalykas, labai daug jos pačios apie savę šneka daugiau. Supranti, yra vieni žmonės, kurio tu paklausi, tu, nu vat aš tavęs paklausiu, tu turi teisęs? Ne, tu vairuoji automobilį? Taip. Taip, kodėl tu tik atsakai taip? Reikėjo papasakoti? Reikėjo biškį įvažiuoti. Skit, žinoma, žinoma aš turiu automobilį, kas šiais laikais neturi automobilio? Jau, a, man sekančiam klausimui įdomu, nu, davai, ir tada bazarini. Tu žinai, tu žurnalistas įsieteini, nu tai kaip jūsų meilės reikalai, ir, o tai tu pamatyk, ir pradeda, tu iškart jau tau, ber į vieną pastraipą, tau jau supranti varo antraštis, jau tau 10 antraščių galvoji, supranti, yra. O boksininko paklausė, kaip kova praėjo, nu gerai, trečias raundas, jis įkuklausys, jo, tai, nu, ir dėl to sportininkų užsienį turi savo vadybininkus, kurie po pergalės rašo pranešimus spaudai, siunčia. Sako, mes va turime Egidijų Kavaliauską, jisai laimėjo, gal norit pakalbinti laidoj, žinai, norim pakalbinti. Ir radė, ir teliką. Į ten, nuvarį, į ten. Sierą žino, kodėl Sierą žino? Taip. Todėl, kad jisai pats prominas, jį promina, jie promina tam, kad salę pasipromintų ir visą kitą. Dėl ko jis žino? Dėl to, supranti, čia yra toksai... Ir apie juos, nu, vat, rašo, nes apie juos kalba. Lygiai taip pat mes dabar kalbam. Okei, okay, super, palėtėm, žinai, Kavaliauskai, viskas cool. Bet nuo ko mes pradėjom? Nuo visokių, žinai, mergičkų laisvo elgesio. Nes jos iš savo kalbos labai daug šou padaro. Netyčia. Paklausa diktuoja pasiūlą ar pasiūla diktuoja paklausą? Mums šūdą rodo, mes žiūrim arba mes žiūrim dėl to? Mes žiūrim šūdą, tiesiog mėgstam šūdą. Tu pas teliką žiūri? Aš žiūriu teliką ir aš tiesiog pasirinku, ką žiūrėti. Ką jau rodo? Simpsonus. Kalbam apie lietuviškas raidas. Gerai, žinias. Kiekvieną dieną atsisuku žinias žiūriu. Bet tau nenusišyk, kas dedasi pasaulyje arba kas nutrenkia kažką vėl automobilio? Aš nesu žmogus, kuris užsidarė savo pasaulį. Man labai įdomu žinot, kas dedasi politikų ir visa kita. Aš nesu, supranti, super politologas, bet aš turiu žinot, kokio aš aplinkoje gyvenu ir kiek aplink mane debilų yra. Ta prasme, kurie, nu, realiai, kurie įtakoja mano gyvenimą. Ir aš manau, palikti ramybei, tipo... Nu, palikti kitiems spręst apie savo gyvenimą, suprasti, nesidomėt politiką arba neit balsuoti yra tolygų, žinai, atiduodu aš tiems debilams, atsiprašant, dabar iš kaip kaimiečiam pasakysiu, bet kaimiečiam ne pagal lokaciją, o pagal mąstymą. Taip. Palikti savo, žinai, gyvenimą spręst kaimiečiam, kurie išrinko tokius daunus, supranti, kokie dabar sėdė. Įdomu, va čia. Bet mes kiekvieną kartą taip sakom. Kiekvieną kadenciją mes sakom. Aš atvirai pasakysiu, aš balsuoju visą laiką už konservatorius, visą laiką už mano manimų šviesiausius protus Lietuvoj, šiuo metu politikoje esančius. Kelintus metus balsuoju už konservatorius ir aš nebijau to pasakyti, ar aš iš jokius Uspaskichus ir Karbauskius nebalsuoju, nes man viskas aišku, paklausius jų planų, ką jie pakeis, žinai. Ir va, nu okei, grįžtant prie teliko, ne prie politikos, žiūriu, bus visko laida įdomi, emigrantus kartais pažiūriu, pažiūriu Stonkuvinės laidą, pažiūriu, nuo iki pažiūriu. Va tokias va laidas, kur interviu su įdomiai žmonėm, aišku, toli gražu ne kiekvieną. Todėl, kad tu atsirinkė, kas tau įdomu, kokie žmonės įdomus, ir aš atsisuku taip pažiūrėti. Atsisuku pažiūrėti laidose, kuriuose pats dalyvauju arba dalyvausiu. Atsisuku pažiūriu, kad kas tenais per laida bus. Kartais netyčia būna 24 valandos, ne, ar ten kokia būna laida per tuo laiku, ir tu fone darydamas kažką pamatai, ant kiek, nu, tai yra laida, kur aš labai tikiuosi, kad tie, kurie jie žiūri kaip komediją, o ne kaip rimtą dalyką, nes ten yra vapščia, yra žopa. Bet vėlgi, tą reikia matyti. Kas dar iš laidų? Aš turbūt išvardinau. Šiaip pažiūriu visada YouTube'ą. Aš į teliką įsijungiu YouTube ir žiūriu YouTube'ą.
Klausyk, kas liečia politiką? Aš dažnai klausiu tiesiog vieną tokio trumpo. Ką tu galvoji pasikeistas? Ką pakeis? Kada pasikeis? Nu, tiesiog aukštinkom viską versim. Tai čia nereikia. Kada nebus tokie patys visi vienodi su tais pačiais kostiumais ir taip pat kalbantis? Tu nori, kad atėtų su žaliu kostiumu, tai su raudonu. Nu, kad jie bent jau išsiskirtų. Ne, čia aš nenorėčiau apskritai absoliutinti, kad visa politika yra blogai ir visi politikai yra blogi. Gingdėve, ne, mūsų tikrai lyginant, nu, pats vat, pradžioje mes pokalbio kalbėjom apie gatvėse bomžų, narkomanų, žinai, tą kriminalinę situaciją ir taip toliau, jinai gerėja ir ateina, nu, ten, mes neimkim tik tai politiko, pavyzdžiui, mano bičiulis generalinis komisaras Linas Pernavas, jisai antiek bičas maladėts, generalinis komisaras, ir visi čia, kaip jį buvo užsipuolę dėl automobilio, aš su jo gyvai kalbėjęs, kaip viską dar, jisai labai daug sutaupė pinigų, dėl to pareigūnams pakėlė ilgas, dėl to mašinas iš jo nusipirdu, susiderėjo mašinas, visa kita. Jis ne politikas, bet jisai prie... Derybininkas. Supranti, prie tos vietos, kur mums padeda gyventi. Pastebėjai, kad dabar šiuo metu labai retai, kada pravažiavus policijai, tu parinis ir žiūri, ar diržaus įsigėra ką, tu ramiau į juos reaguoji. Tai pasiekmė va tos valdymo schemos vienos iš dalies. Tavo gyvenime buvo toks etapas, kai policininkai buvo mentai, o po to vėl tapo policininkais? Tai ir dabar yra pilna mentų. Pilna mentų, rodų, ta prasme, labai daug. Tuo pačiu policininkų tarpe. Ta prasme, pas man yra daug draugų policininkų, kurie yra, nu, tikrai šaunuoliai, ir aš jūs vertinu, jie yra tikri, kaip pasakyti, širdy. Va tie, žinai, kurie ne mentai, kuriems... Ai, tu blogai darai, tu ten ta. Klausyk, gal, nu, tipo, susitarsim. Ai, nu, tai, žinai, kitą kartą nedaryk taip. Ta prasme, čia mentas yra. Čia yra supranti, toksai, kur jis tam protą aiškins, kai tu blogai padarai, bet dėl popieriuko vieno, jis jau pakeitė senu. Nu, čia yra urodas, ta prasme, nu, aš, žinai, nuėjo dirbti tam, kad babkių išnipirė. Tai tu galai, kad pardavinė geriau, ką nors, žinai, ir uždirbsi šaibų ir negadinsi kitiems dirbti ir neterši vardo tų, kurie sąžiningai dirba, žinai. Aš ir gyvenimo susiduriu su labai gerais ir blogai, žinai, policininkais, kurie, nu, tipo, vienaip moka, kiti kitaip. Kas grįžtant apie politiką, tai kas turėtų pasikeisti? Gerai, ką norėtum matyti politikui? Iš savo pažįstamų arba šiaip? Ne, iš pažįstamų, pas mane, žinai, tokių pažįstamų, kuriais aš labai tikėčiau, kaip politikais, nėra, žinai. Yra tokie, kur aš nenorėčiau, kad jie norėtų. Kurie nenorėčiau, kurie norėtų. Aš man iš tikrųjų, kas, nu, vat, aš galbūt, ką matau sekančių prezidentų po Grybauskaitės, kuri šaunuolė yra iš tikrųjų, tai Nausėda. Aš manau, kad jisai, kaip ekonomistas, kaip žinai, vat, mokantis logiškai, strategiškai mąstyti, jisai būtų šaunus prezidentas, kad ir jis yra nepriklausoma, žinai. Toliau nežinau, nu, konservatorių hebra, kad ką nors biškį padarytų, bet jie vargiai ar padarys su tokiais valdančiaisiais, nesusitarti yra sudėtinga. Klausyk, gali pridėti ranką prie širdies? Įsiduojam situaciją, tampi Seimo nariu. Nuo tavęs priklauso kažkoks sprendimas, atneša tau 10 tūkstančių eurų. Bet tau reikia priimti. 10 tikrai, nes 10 tai tu... Nu, gerai, 100. Ta prasme, nu, neblogas būtas Vilniuje, 100 štukų. Supranti, aš pirmas dalykas, visi mes esam žmonės, žinai, aš galėčiau meluoti dabar, tai laisvai, va, laisvai galėčiau sumeluoti, tai. Supranti, kad ne, aš gink Dieve, ne, matai, netgi mano frazė yra, tipo, tu sakai 10, aš jeigu būčiau toks, kur sakyčiau, ne, viskas, aš nesakyčiau, blemba per mažai. Nu, visi supranti, žmonės nu, turi tipo, kainą, taip pasakai. Visi, taip, jo, ir čia yra, supranti, dėl to aš ir neįčiau į politiką. Todėl, kad politikui turi eiti altruistai žmonės, kuris gyvena dėl kitų. Aš esu sušiktas egoistas, realiai, supranti. Ir dėl to, nu, aš neįčiau į politiką, nes aš žinau, supranti, koks, kad aš kad ir kaip myliu žmonės, kad ir kaip aš jiems noriu padėti, aš vis tiek esu padla, kuris mėgsta, supranti, dėmesį ir kuris aš esu, žinai, nu, tipo, vartoju dažnai tokį, žinai. Tai aš dėl to ir neįčiau. Jeigu aš tikrai ir nepateisinu jokio kišimimu, netgi, ai, čia toks nereikšmingas sprendimas. Nereikšmingas tau, bet yra dar žmonių. Tau tavo aplinkai nereikšmingas, bet yra... Nu, drugelio efektas gali kilti. Yra supranti kiti, kuriems reikšmingas.
aš žinau, negaliu ten leisti, žinai, įstatymų, leidimų, ten subtilybės ir taip toliau, nes reikia žiauriai pasiruošti. Tai tas pats varas, jis žiauriai protingas žmogus, supranti, žiauriai intelektualus ir tikrai mąstantis. Bet jis apie politiką negalvo, nes sako, aš nesuprantu. Nors ir jis jisai turbūt, nu nežinau, n kartų daugiau prisideda prie tėvynės, žinai, kaip tėvinainių, žinai, gyvenimo gerovės, kad jie džiaugtųsi gyvenimu ir taip toliau, negu daugelis politikų. Bet jis sako, ne, sorry, aš suprantu, kad aš esu per durnas, nors žmogus yra žiauriai protingas ir intelektualus. Bet kiekvienas vertinam savo... Tu pats patriotas? Taip, bet nepasakyčiau, kad aš esu fanatiškas patriotas. Bet kas tau yra patriotizmas? Šalis, vieta, žmonės, vyriausybė, pažiūros? Ne, tai yra pirmiausiai žmonės. Tai pirmiausiai žmonės. Nes, nu, lokacija, viskas ok. Bet yra žmonės, yra, žinai, vienybės jausmas, aš tau taip pasakysiu. Aš nežinau, kaip tau, bet, pavyzdžiui, man žiūrint video iš dainų šventės, man ima graudulys, žinai. Tai, nu, toksai, arba kaip krepšinė, žinai, būna, ir visi susivienia, nu, tau ant tiek gražu, kad net graudu daros. Ir tu supranti, kad, vat, Lietuva yra, nu, vat, kažkas. Tas pats Vategisgi. Nu, jisai ne Lietuvoj gyvena, žinai, bet ir jam, aš įsivaizduoju, kaip jam gražu, žinai, kai kažkas Lietuvoj palaiko tą pačią trispalvę matyt, žinai, nu, kalbą galų gale girdėt. Vat kai man išvažiuoju kažkur, tai žinai, ten į kelionę ar pailsėt, ar su reikalais, ir tu, na, vyrai, iš pradžių, wow, kai čia faina, čia šakis, va čia būtų gerai, blinkia galimybė, taigi ir čia, ir ta, jo, kiek žmonių, pas mus tai šigna rinkos nėra, ten tokia, ai, žinai, kaip aš daryčiau. Praeina ta pati savaitė, žinai, ir tu pradedi, blemba, ilgėtis vis tiek, tu, žinai, kalbos, vat lietuviškai pašnekėt, žinai, tu pasilgsti, tu pačiu, nu, sakau, kalbos, tos energetikos, žinai, lietuviškos, nes vis tiek kitur jau tu, žinai, aplinkoji girdi tą šneką, kitą kalbystę, kažkokie energetikai iš jūsų sklinda, aš apskritai tikiu labai energetiką žmonių, kaip jie, žinai, spinduliuoja savim, ir kažkas ne to visada būna. Ir kad ir kaip aš norėčiau, žinai, ir planuoju ten šaltų metų laikų gyventi šiltuose kraštuose, žinai, bet visam laikui aš nemastau tokio, kad va, aš išvažiuočiau, aš ten kažką, tai žinai. Aš suprantu tos, kurie išvažiavo, aš puikiai suprantu ir juos tikrai teisinu ir aš juos puikiai suprantu. Jeigu tu nori dirbti paprastą darbą, tiesiog elementarų, tau nieko iš gyvenimo nereikia, tu to nesprendęs, tavo yra tikslas žmona, pora vaikų, šuniukas, žinai, į darbą grįžtų, darbas, tai, tipo, jo, už kurį viskas auliaisiu. Tipo jo, žinai, patinka ten, nežinau, spaudinėti mygtuką, dėlio dėžutę, žinai, kažką, jam va to užtenka ir jis save realizuoja šeimos žydinio, žinai, kurenime. Aš puikiai suprantu, kad jisai išvažiuoja. Ir aš turbūt tą patį, žinai, padaryčiau. Kusik, aš pamenu dar prieš kokius, prieš 4 galbūt metus, tu važinėjai po Lietuvą su Versle Lietuva. Ja. Mes dabar tą patį padarėm, tik tai biškiai su kitų seminaru. Nu, tokį paskatinimą tarsi pasakyti, kad viskas čia yra gerai, žinai, kad reikia, žinai, mažiau veršlenti ir taip turiu. Bet esmėtame, kad mes esam apsilankę gal 12 miestų įvariausių. Ir aš pastebėjau, kad žmonės bėga iš mažų miestų ir aš pastebėjau tik tai vieną, kad ir norisi pasakyti, žinai, hebra, jeigu jūs norite dingti iš Plungės, iš Šilalės ir iš Kernavės, dar kažką, atvažiuokit iš pradžių bent jau Kauną, Vilnių arba Klaipėdą. Jeigu ten jau tipo bus taip prastai, nu tada, nes nu ten visiškai kitas gyvenimas. Tai. Kernavėje, ten, nu ten visiškai kitas gyvenimas. Žiūrėjau, tai aš su koncertais dar važiuoju ir matau, kas ten daras. Kodėl ten žmonės lieka? Aš suprantu, kad miestas turi būti, bet jeigu žiūrėt taip, iš ego pusės, ta prasme, jeigu tu nori, važiuok iš ten, atvažiuok į Vilnių, į Kauną, į Klaipėdą atvažiuok. Žinai, čia yra konkurencija. Čia yra irgi konkurencija. Ten likęs tu šiek tiek protingesnis, nu, tu gali būti superstars, žinai, pas save. Nu, tai jo. Tas Petras turi krautuvėlę arba kirpyklą. Wow. Supranti, tau, nu, tipo, žmogus, paprastų žmogus, kas yra interesai. Pakalbėti apie kitus, žinai, kaip yra. Vieni kalba apie žmonės, kiti apie praeitį, kažkas tai vat apie ateitį. Žinai, kai mes su tavim galvom, ką mes galim padaryti. Kiti žmonės gal... pakalba vat, apie mus, pakalba treti apie ką mes padarėm, dar apie kažką. Jų toksai vat, interesas. Ir tie, kurių interesas nieko nesukurt, žinai, tiesiog sėdi ir liek. Kitam ilgesys pasitikėjimo savim stoka. Džiauriai didelė. Aš neįsivaizduoju, iš kur ateina. Mama pasako, nu, kad tėvų, ne, mama pasako, kad
kitą kartą tu labai fainas ir geras, bet tu pabandai padaryti, kažką tau nepasisek ir tu nebenori daryti. Aš tai vieną supratau, aš anksčiau irgi, vat, kai tu, žinai, sakai, su seminarais važinėjau, mes žiauriai daug tų seminarų pravarėm, mes du metus ar tris metus, nu, kiruoju, ten apvarėm, nežinau, kiam vietų daugiau, žinai. Ir mano tikslas buvo papasakot, kaip verslą, kaip hobį paverst verslu. Tarsi aš netėjau ir nevaizdau, kad aš ten super businessman ir čia, žinai, aš jūs išmokysiu. Aš sakiau, kaip galima gyventi pa kaifu ir uždirbti iš to, kas tau patinka. Mano konkretai buvo, ten buvo kitų verslininkų, kurie jau ten, žinai, savo subtilybės pasakojo. Ir aš supratau, kad ne visiems reikia. Kas būtų, jeigu visi tokie, kaip mes, žinai, būtų? Ne visiems reikia. Tai fakt. Bet mes taikomės į žmonės, kurie nekenčia nuo 8 iki 5 darbo, nekenčia sekmadienio, nes ir tu esi užsiktas pirmąjį. Nu, matai, mes taikomės ta reikia žmonės. Reikia suprasti, jeigu tu nekenti nuo 8 iki 5, bet tu eidamas savo dirbt verslą, tu dirbsi nuo tada, kada atsikėlė, iki 8. Nu, net tada, kada nuėmėgot. Nu, grinai, nu, kada atsikėlė, iki kada nuėmėgot. Tai nereiškia, kad tu dirbsi su kastuvu ar kažką. Tai tas pats, pat, žinai, tu dirbi ir tada, kada tu nuėjai kavą geriai kabiniai. Tavo smegenys vis tiek dirba, tau atrodo kitam, kad tu ilsi. Bet tu žiūri aplinką stebi, tu galvoji žmogų pamatei. Tau gali bet kada kilt idėją, bet kada, kada tu bet kur sėdi. Ir žmonėms atrodo, ai, tai tau tai gerai, tu ten nedarai, tai va, tik kelionį nuvarėjai. Aš visą laiką. Ten net nepailsi, visą laiką, žinai, kažkur tai kažką tai darėjai. Ir supranti, ir iš tų miestelių, žinai, grįžtant prie klausimo, geriau, kad nebėgtų, geriau, kad žinai, ką padarytų. Nuvažiuotų arba pastudijuotų į užsienį, arba į Lietuvą, arba kažką tai pasisemtų idėjų, atvažiuotų, sakytų, statau gamyklą, darau gamyklą, pas save troboj darysiu, nežinau, šiaudinius papuošalus. Savo troboj pats sukūriu, atsivedžiu Marytę iš ten tą, mes padarėm, žinai, ant rankų šiaudinį kažką nudažėm ekologiškais dažais, įmetėme šopą, parduodą. Okei, okay, Lietuvoje kiek ten? Nedaug. Angliškai pasikviečiau kitą arba išmoku anglų kalbą, padariu angliškai saitą. Ekologiškas papuošalas. Aš galiu garantuoti, kad toks šūdas iš, supranti, iš šiaudų apyrankė, pasauliniai rinkui, jis yra savo klientą ir tu tą štuką eurų į mėnesį tikrai susirinksi iš tokios nesąmonės, supranti. Jeigu tu mokėsi tinkamai elgti su internetu, internetas yra visur. Bet trūksta išsilavinimo, žmonės nežino. Tai išsilavinti reikia. Klausyk, aš seminaro metu aš klausiu, Hebra, sakau, Kaune buvo KTU pilna salė, Santakos slėnis, 400 žmonių plius. Sakau, pakelkite rankas, kas žinot iš jūsų, kas yra Oberlo. 20 žmonių. Aš pats nežinau. Oberlo? Plaginas, dropshipping. Ai, nu. Lietuvių, kur sukūrė už 15 lemų pardavė. Hebra apie tai nepasako, niekas apie juos nežino. Jis nuvažiavo ten, sukūrė, pardavė ir sėdė, viskas. Niekas jų nekalbina, nepasako, kaip pavyzdį, žinai, nepateikė. Nu tai ir nebūtų. Duokit jūs tą švietimą, ta prasme, universuose, kas yra dėstoma? Koks ten marketingas yra dėstomas? 15 metų senumo. Ne, aš tau pasakysiu, aš studijavau, mokyklos žiauriai šūdiniai mokiausi, čiūtiniai išmetė, 11-12 susėmiau, užbaigiau 5-6, tai žinai, bet tai yra toli gražu nepavyzdys žiūrovai ir aš vėliau pasakysiu dėl ko, nes dabar, kai renku darbuotojus, aš jau žiūriu, ar mokyklai gerai mokysi žmogus. Žodžiu, esmė tokia, kad aš įstojau į kolegiją reklamos vadybą. Pabaigiau kolegiją, jau tipo aukštai, nuėjau į Mykolo Romerio universitetą, išlyginamąsias studijas kartu su magistro studijom. Ką aš tau pasakysiu? Kolegijai geriau išmokyti. Nes ten praktikai dėstė. Ten praktikai. Ir vieną dėstytoją aš dabar nesenai sutikau. Vieną geriausią dėstytoją, kuris buvo pas mane Eva, jisai metus tik tai dėstė mūsų kolegijai, būtent mūsų kursui. Ir jisai, žodžiu, Andrius Urbanavičius yra TV prodiuseris, jisai turi reklamos agentūrą ir tuo momentu, žinai, turėjo ten tokią kartų įrašų, ten studiją, ten dainavimo mokyklą, kažkokį tai miksą ir atsimenu, žiauriai įdomi pasakydų viską praktiškai. Ir aš jį dabar sutinku, vat, čia praėjus 12 metų, filmuojas laidoje Lietuvos ryto televizijai muzikinės kovas ir išeina jis kaip prodius, o, sako, labas, o jis neatsimena, žinai, kad man dėsit, sako, tik dėstėt man. Aš, taigi sakau, a jo, prieš 10 metų kažkur dėčiau. Sakau, vienus metus, tai sakau, mums įdėsit, ne, geras, tai patiko, sakau, nu vienintelis tas, kas įdomi, nes atėjo čistas praktikas. Konkrečiai praktiškai viską papasakau ir buvo žiauriai įdomu ir aš tikrai gyvenime pritaikiau ir šopą darydamas ir viską, labai daug minčių. Ir faktas, kad
ką aš darau, kiek aš dar mokausi, kaip pasakyti, neformaliai, žiūrėdamas įvairius video, įvairius seminarus, įvairias istorijas apie žmonės ir nežinau, pas man yra tokia savybė labai analizuoti žmogų. Su jo pakalbį, pažiūriu, kaip jis dabar gyveno, kokius žingsnius darys ir tada sudedi, žinai, čia kaip Facebook'e, žinai, kai darau, vat tau, nežinau, ar tu taip darai, pavyzdžiui, yra tokių heiterių, kurie rašo nesąmonį, žinai, nučisti neadekvačiai, aš įsijungiu jų fotkę ir pažiūriu ir žinok, aš dabar ant tiek jau galiu atsidaręs nuotrauką suprasti charakterį žmogaus. Tad man tas, BMW'as turbūt ant kaverio. Ne, čia, žinai, aš nesu, žinai, tas personažas, kurį statų užkalnis iš save, žinai, nors jis tikrai nėra toks pat žmogus, asmeniškai pažįstu, jis tikrai ten personažai statęs, kad va, jeigu su BMW su viršui, tai jis įgrybas. Nieko panašaus, bet veidas. Supranti, iškart žiūri, nu tai reiškia, nu, vat tu tik tą ir galėjai parašyti. Ir žinai, mordologija toks mokslas. Tu žiūri į veidą ir supranti, kad žinai, nu viso jasna, žinai, tai aš va taip darau, pažiūri, kokį brėdą parašo, neadekvatą, nu viskas aišku, pažiūri, aiškini, kaip žmogus atrodo. Tai taip pat ir jo gyvenimo, ką jis dabar veikia, ką jis daro ir tu pažiūri jo prieš tai žingsnius, ką jis darė, kaip jis gyvena ir ką jis dabar žiūri, tu renkiesi, ką tu daryt, ar tau, žinai, eiti į apačią ar tau eiti į priekį. Klausy, kokios dažniausiai tau pretenzijos yra, heiterių? Žinai, aš net neįsimenu. Nu, jeigu taip, abstrakčiai, ne repas, kas yra, nu, tipo, nu, man čia pats yra debiliškiausias. Repas, paklausyk, kas yra tikras repas ir jungi kokį gabalą. Nu, ta prasme, nu, kas yra repas. Tu man aiškini, kas yra repas, jeigu aš pas man yra du albumai, trečias ir sirašinėja klipų, aš nežinau, 15 gal jau, mamai apdovanota, šitas nominuotas ten jau kiek kartų, toj pačioj mama grojas, ten per visas laidas per jas, konsų aš jau nežinau, kiek turės, nesuskaičiuos. Tai ir tu man aiškini, kas tai yra repas, nu jeigu tau ne repas, nu tu neklausyk, klausyk savo, žinai, repą, nu tipo. Ten kitas kačiokas, kam to reikia, taip, žinai, kam to reikia kačiantis, nu, kam reikia į talų gertą, prasme, nu, man irgi kartais nesuprantama, nu, kaip aš suprantama, bet aš, nu, nedarau to. Kas tenais dar? Nu, va tokis, nu, ta prasme, visiškai neadekvatus brėdas, žinai, visiškai neadekvatus brėdas. Nu, ir aš, ta prasme, nu, aš net, nu, ką tu sureaguosi tam žmogui. Nu, vienas buvo ten kažkada kitas reperis, žinai, ten pradėjo, ten, nu, aš jam į privatą parašiau, žinai, kad geriau mano vardo neminėtų, nes, nu, sakau, aš esu sportininkas, ne reperis ir, nu, galiu tau kitaip baigtis. Žmogui duodi supras, kad, nu, šnekiek atsargiau, žinai. Nu, tai ir tada, oi, tai marozas, tai tas iki tokio lygio, kad reperis Facebook'e užtagino Lietuvos policiją ant manęs, kad, tipo, aš ten jam grasinu, nors aš rašau, nu, tu rodas, tiesiog, tu esi lohas, ir aš stengiuosi visada neišsakyti savo tos nuomonės, nu, tos tokios, va, jeigu tu nori išklausyti mano nuomonę, prašom, žinai, ir aš jam bach, ir kaip prirašiau apie albumą, apie ten viską, žodžiu, nu, ten buvo taip, kad ir vėliau susitikus gyvai, eina žmogus atsiprašyti manęs, Vyta, aš ten pasikiršiavau, čia taip nereikėjo, gal taip toliau, aš sakau, malkiai, man pofik, fakt, atsiprašiai, viskas gerai ten prieš klausą, nu, aš nepykstu niekam, man pofik. Bet jisai pavadino tave Marozu, bet pats norėjo užrepuoti, kad, pavyzdžiui, tavo mamą dulkino? Ne, taip užrepuoti aš būčiau atvaręs iš karto su pys. Ta prasme, vat, už tokius žodžius aš būčiau atvažiavęs tikrai su žostki. Ne, jis tenais užrepavo, jeigu, tipo, gėda pasakyti, kad užsiemu, kartais lygina su Iron Vytis, gėda pasakyti, kad užsiemu hip-hop. Šiam draugiškai su Joku parašiau, sakau, girdi, kai tave lygina su Iron Vytu, tu džiaugis. Tipo, žinai, nu ir tada tenais, žodžiu. Nu, esmė, kad susitikus, atsiprašinė ir vėliau, tai gal tu pasikaršiavai, sakau, ne, aš nepasikaršiavau, mano nuomonė lieka tokia pati, aš tau tą patį, sakau, galiu pasakyti, o jo jau nuomonė pasikeitė, žinai, per tą. Nu ir aš matau, kad žmogus, kurioje vietoje yra, stengiasi daugiau daryti, bet kažkodėl neišeina ir tada pyksti. Nors pakankamai adekvatus žmogus irgi, žinai, yra. Tai vat yra tokie heiteriai, kur slapti heiteriai ir tokie heiteriai, oficialūs heiteriai, bet, nu, ta prasme, padiskutuot, taip sunkiai kartais gaunasi, žinai.
Man būtų įdomu, va, susėsti ir... Ne, iš tikrųjų nebūtų įdomu, aš taip būtų įdomu ir vėliau pagalvoti, aš klausyčiau marazmų kažkokių, tai... Nu. Klausyk. Man neįdomu būtų. Apie ką yra Vytas? Ta prasme, apie ką tu galvoji, kai atsiguli ir negali užmygti, kai nieko nėra šiandien? Senė, aš užmiegu, ba čia užmygčiau, žinok. Ta prasme, man su mėgu problemos visiškai nėra. Aš kada dalyvau tokiam tikri vyrai projekte, kur kariuomeniai buvom su LRT, žinai, tai žvengdavo hebra manęs, nes aš visą dieną būdom, grįžtam visi jau į lovas, aš sakau, atrakinkit salę man, žinai, duoda raktus, atrakina salę, aš varau dar kačialinius iki pirmos, grįžtų prie du tūnus su sneakers, žinai, einu mėgoti, šeštą keltis, o ten visą dieną aktyviai. Tai kol kiti rūkydavo, tai aš būdavo atsigulo, žinai, šalmą pasididu ir pamėgu 10 minučių ant žemės. Tai to lovai gulėdamas pas mane nėra, žinai, mąstyti. Aš, jeigu atsigulo, aš atsijungiu. O... Jeigu paklausiu, tai apie ką tu? Apie progresą, apie sportą, apie rezultatus, apie ką tu? Ką aš nešu gyvenime, žinutė? Jo. Daryk, ką tu nori. Nekenkdamas kitiems ir daryk, kad tau būtų gerai ir visuomeniai nuo to irgi nebūtų blogai. Nesakau, kad gerai, nes tas... Gerai, žinai, kiekvienam savitas, bet būk kažkokiu pavyzdžiu kažkam ir svarbiausia, nu nebūk padla tiesiog, va, tas pagrindinis dalykas. Būk savim, daryk, kas tau patinka ir neprimetinėk kitiems savo gyvenimo, kas yra svarbiausia, kas mane erzina, žinai, būna sportininkų tarpe, nu realiai erzina, kad jie labai nori primest savo gyvenimo stilių. Aš kada, žinai, toksai buvo tokia situacija, aš kada, nu, nuėjau, aš pusantrų metų daugiau vaikštų vokalo pamokas, ten 2-3 kartus per savaitę, žinai. Ir atėjęs dainuot, ir ten, žinai, visi yra kvepavimo pratimai. Pirmiausiai kvepuoji vėliau, turi iš diafragmo, žinai, tą balso garsą, žinai, išleisti. Ir tai yra taip sunku, kad aš stovi, suprantė, prie mokytus jau atsirėmęs. Nu, dar kartą, ir aš jau, nu, neturi jėgų, nes čia kiti raumenys, čia, žinai, tas kvepavimas smegenys. Ir galvo, blėt, jūs kečiokai, lochų lochai esat, žinai, galvosiu savo tam... Instagraminiam tezėm, žinai, neturi preso, ar brogai atrodai, tai tu tinginys, tu niekas. Ir tipo, žinai, vat storuliai dainininkiai, vos net tu lohi esi, nes tu nesikačialini ir kaip tu žiūrėk apsileidus. Žmogus gal mokasi skambinti pianino ar dainuot. O dainuoti yra taip sunku, kad bet kokį va kačioką prives, sakyk, padainuok dabar. Arba išmok grot pianinu iki tiek. Tai jis niekad gyvenime neišmoks. Kiekvienam duota savo ir svarbiausia kažko užsimti. Ir kai manęs klausi, kaip man susimotyvuot sportuot. Sakau, nenori sportuoti, nu, ne, nu tai nesportuok. Viskas, ta prasme, ką čia kankinti save. Eik pianinu mokytis, gruot, eik, tapyk paveikslus, ką tu nori, tą daryk. Tai žinai, aš dėl to kartais ir kaip pakviečiu kiti, nu tai pakalbam apie sportą, žinai, ten, nu, kokie, ten laido ar taip toliau. Nu tai apie viską galim pakalbėti, ta prasme, man patinka sportas, ten tam kažkas, trečiam tas, ir tai yra visiškai normalu. Ir tai yra, nu... Daryk, okei, faina. Mes nebežinai, po sovietmečių ne 92 gyvenam, kaip tu žiūri, tu suskiautirė, baig tau, gyvenk normaliai, eik į sąlygį, davai, biškį pajudam, žinai. Pasportuok. Nu, tai, dėl, pasportuok, tu biškį girdi meninkis, kad čia dainuoji, žinai, nu tokį, nu tai jau nebe tie laikai, tai pasaulis platus, kad nori tą daryk, žinai. Tai net nežinau, nu apie tai aš. Tiesiog darykit, nu, va, paklausysi kompaktus abu, žinai, nes YouTube ten daug nėra, žinai, kūrinių, ai, nu Spotify dar yra jo man. Paklausysi ir tu pažinsi, žinai, kažkiek daugiau mane negu iš klipų, žinai, nes klipai vis tiek, ten vienas kūrinys, antras kūrinys, žinai, trečias, dar kažkas, tai. O iš visų trekų gali susidaryti tą, žinai, paveikslą kažkokį tai. Klausyk, esi dičkis, 110 kilo prieš tai sakėjai, nu ir matosi, kaip psichologiškai stiprus, kad turbūt niekada depresuhai nebūsi. Ne, visu, ne, nu čia negali, žinai, nu, niekad sakė. Ko tu bijai? Aukščio. Aukščio bijau, bet, žinai, vėlgi po to projekto hebrai su aukščio buvai, tai kokie tau aukščio buvai? Tu ir su virvenu 5 aukščio namą nusileidai, tu ir su parašiutu nušokai, tik tai ar tu bijai? Nu, sakau, na, aš bijau, nu, man nemalonu, nu, bet aš padarau, nu, tai genieka, visi gali padaryti, ir aš galiu. Bijau, aš skaitau, kad baimė, gėda yra nereikalingi jausmai. Visiškai nereikalingi. Baimė galbūt tas, nu, kad biškį nuodekvatus būtum, neliptum, žinai, net brailos tenai su va tokį. Bet ta scenos, pas mane realiai buvo scenos baimė. Ta prasme, realiai mokyklui, kai aš buvau, pas mane buvo scenos baimė ir univerė. Kada tau reikia prieš klasę ateiti ir atsakyti kažką, man buvo nemalonu. Nors taip, tai visi bus
Ne, žinai, toks kietas, bet tave pastato ir tu... Krataisi visas. Tas kietumas, žinai, baigės. Nežinau, kaip jisai dingo, man ta viešumo baimė, aš neįsivaizduoju, ar ten kokią kamerų baimę, man visiškai kiti prieš koncertą jaudinusi. Ne, nu jaudinusi jau kaip mitėlėčiai kažkada, tai reikėjo koncertuot, va tada jaudinusi, galvoju, kaip pamalinki, malinki, tokiai vičerinki išeis aš surepu, žinai. Tai va tokiuosi, bet taip bijot. Nu, va, net nežinau, žinot. Neteisingumo bijai? Bijai, kad kažkas pabandys su tavim susidoroti dėl tavo aštraus liežuvio pasisakymą, dar kažko? Oi, ar ne to šalyje gyvenam? Tai kad ir toj gyventume šalyje. Nu, tai čia bijot, ta prasme, žinai, bijot, kas gali nutikti, nu, ta prasme, bet kas gali nutikti, va, ėjom stačiais laiptis, aš galiu nubijot, kad, supranti, užklius koją, už ten gražių dekoracijų, ir aš, supranti, iškrysiu ant pilvo ir per langą ir iškrysiu su galva, žinai, kur nors, galiu šitą bijot. Galiu bijot, kad, supranti, išėjau, o ten, a, barzdotas, a, su bombas, man, ir susproks, kas, nu, realiai gali būti, žinai. Bijot, kad va dabar eisiu į mašiną įsėsiu ir kas nors atsitrenks, žinai. Galiu bijot, kad kelsiu štangą ir užsigimėsiu ant galvos. Galiu, žinai, bijot, nežinau, nutrenks mikrofonas tavo, žinai, elektro mane. Tarsi, nu, gali bijot iki begalybės, bet, nu, čia arba gali vykti, arba negali. Tai kodėl mes koncentruojamės į kas negali? Tai tu koncentruokis, nu, tipo, kas gali, nu, tai tu koncentruokis į gerą. Kad bus viskas afigenai, kad va pašnekėsim šis afigenas podcastas, kažkas pažiūrės, žinai, galbūt mes sportuot, žinai, kažkas pradės sportuot, kažkas mes, sakys, da nafik, aš sportuoju, nafik, man čia reikėjo, žinai. Ir aš galbūt, va, norėjau paveikslus pie, žinai, o aš šiek tiek durnas, kai kačialkę supranti, lankiau, o mano, va, pašaukimas nutapyt. Tai, va, džiaukime, žinai, va to, kad išeis, va, videškai ir, žinai, kažkam pakeisim, žinai, gyvenimą, kažkas apsidžiaugs atras save, arba tiesiog praleis ten valandą, dvi, žinai, kartu ir džiaugsmingai. Tipo, va, to reikia, o čia bijot. Nu, ko tu bijai? Nu, aš bijau to, kad manęs neteisingai kažkas supras ir pabandys susidaros. Žinai, neteisingai supras pirtį, žinai, toks sėdėsiu pirtį vyru ir tu toks suksi su šypsena, tipo, galvoji, pasakysi, kad normaliu jis prieis prie savęs. Aš tu štai sakiau, kad, kad ne Europą gyvenam. Šitas gal baugų būtų šiek tiek, žinai, tipo, ar sakai, ir geriau pirtinė, taip suprastu, toks išipsis, gali pavanot mane. Atvanot. Atvanot mane ir ne taip suprantu. Nu, čia galbūt baugų iš tikrųjų. Nu, nežinau, nu, ta prasme, kokioj vietoj to neteisingai suprastu. Nu, žinai, dabar galima prisikalbėti. Lietuvoje to nėra, Europoje jau pamažu, bet Amerikoje ten nėra žodžio laisvės. Ta prasme, ten gali prisikalbėti gan greitai ir ten, nu dabar sexual harassment, nu tiesiog neįtikėtini dalykai. Negalima užkalbinti du kartus tos pačios merginos ten per 10 minučių. Ne, tai čia tai išvis brėdus, nu, tai tos mitušų. Aš apie tai kalbu. Okei, prie mergų, tai, o kodėl bičiai nedaro priekabiavimas prie bičių, žinai? Čia, žinai, ne manęs klaus, čia vat už Atlanto. Ne, tai čia ir Lietuvoje su savo mitų režisieriai, viršudėriai, ten tipo kimba, tai palauk, tai tipo nėra atveju, kaip moteris kibo prie bičių. Ne, tai čia dėl neteisingai suprasti, bet nafik, nu ir tegul supranta neteisingai. O gal teisingai? Klausyk, įsivaizduok situaciją. Paskutinis klausimas. Na, damas, aš visiems užduodu jį tokį pat. Čia kaip vdūti užduoda. Šta tas kazalba? Žmonės lyg ir Putiną mėl. Įsivaizduok situaciją, kad stovi didelė aikštė, daug žmonių, yra daug... Ir aš apsirengęs balerinos rūbai. Netilksiu. Daug kamerų į tave nukreipta, žinai, ir transliuoja kiekvienam žmogui. O ta akimirka, žinai, transliuojama kiekvienam pasaulio žmogui. Aha. Ką tu jiems pasakytum? Ei, YouTube jungi dar atbytas čia. Žinok, Ne, sakyčiau, hello, man Vytautas from the train, check my Instagram story ir viskas. Faktas, kad aš pareklamuočiau savo YouTube, Instagramą, siekit mane, o tada, jeigu susidomėtų kažkas, aš iškart jiems duočiau tą informaciją. Aišku, galėčiau ir parodyti užpakalį, tipo, žinai, tada dar labiau išpopuliarėtum, tada visi ateitų tavęs intervą imti. O jeigu danešt kažkokį tą žinią? Ganas krist už Atlanto ir ten demokratiją, tipo, kažkaip bandyti teisinti. Gana žudyti kitų, gana tos naftos visiems užteks. Ne, nu aš čia šitas, man, žinai,
Aš tikrai pasakyčiau, pačiūkinkit man Instagram'e, Hebra, todėl kad aš esu tikrai nekompetitingas spręst apie, žinai, tol, mes čia Lietuvoje nesusitvarkom, supranti, su savo politika ir apskritai, ir mums čia, žinai, dabar pradėti analizuoti, žinai, amerikiečių, vokiečių, prancūzų, rusų, žinai, politiką, nu tai sorry bye, kaip mano, žinai, yra. Sorry. Sorry bye. Bet supranti, kaip yra. Mes daugiau dėmesio skiriam ten Rusijos politikai, nes mes buvom okupuoti, mes esam šalia, žinai, ir kas dedasi, žinai, su Ukraina ir taip toliau, ir matydami visą tą situaciją, mes daug dėmesio čia skiriam, kažko nekreipiam, kitur dėmesio, žinai, bet galbūt laikas daugiau savo, žinai, daržo žiūrėt, faktas, kad mes turim, žinai, visus agresyvius veiksmus čekinti ir taip toliau, bet, nu, mes esam tik tai žmonės šitam pasaulyje ir jeigu taip, nu, kaip tu minėjai, pasakyti kamerą visiems žmonėm, ne, kurie mato, tai tu įsivaizduok, ant kiek skirtingos kultūros. Ta prasme, kas mums tinka, jiems netinka, kas tam tinka, tam netinka ir taip toliau. Nežinau, aš manau, kiekvienas mes turim pavyzdys ir būt kažkam, nebūt vat padlom, kaip sakiau, kad tiesiog, žinai, kenkėjais visuomenės, nešt kažkokį tai pozityvą, informaciją ir nebrukt per daug savo, žinai, nuomonės kitiem, nes galbūt ir, žinai, mes atsičiūkinsim už kiek tai metų ir sakysim, blemba, koks aš debilas buvau, kaip aš neteisingai mašiau, nes kiek mes dar žinom, tai... Klausyk, man tai būna kas dvius metus maždaug. Ką aš galvojau, ką aš sakiau, ką aš dariau? Ne, nu, čia yra labai gerai. Čia principai yra labai gerai. Ir kada, žinai, Hebra ten pradeda, žinai, ai, nu tai vieną kartą sakėjai, vėliau tu kitą kartą sakėjai, nu tai faktas. Nes, nu, aš skiriuosi, koks aš buvau prieš metus, prieš du, prieš tris, prieš keturis. Būtų kvaila, žinai, viską tą patį mąstyti, tą patį daryti, ką tu darai prieš daug, daug metų. Ir iš tikrųjų, ten aš ten prieš, iš, nu, ne visai iš vakarėsi, bet paskutinį mėnesį, ten metų einamų, žinai, aš pradėjau analizuoti darbus, kokius padariau, ką aš padariau ir, ta prasme, kur kažką blogai padariau, kur kažką gerai. Ir tu jau padaręs daug, tu parinėsi, plemba, kiek aš mažai padariau, kodėl aš tiek mažai padariau. Ir tada atsisuki, žinai, ką nors kito. A, tu čia dar. Tu, ai, nu, tai dar ne taip ir blogai, žinai, jau mano gyvenime viskas. Sakau, čia, nu, iš vis gyvenimas yra toks įdomus ir sudėtingas, kad, tu, nu, aš jau taip kategoriškai, žinai, kartais, ne, nu, negaliu net atsakyti, žinai, nes galiu apginti bet kokią, nu, ta prasme, argumentuoti ir tą pusę visą laiką praktiškai. Praktiškai bet kokioj tezijai, žinai, aš galiu ir tą apginti. Klausyk, ačiū, kad atėjai. Dėkui, kad pakvietėjai.